Mes jau filmuojam viskas, jungiam, va, darom milką ir nuo to ir pradedam filmavimą. Gali susirišti plaukus. Išjung feną. Nebedžiavinsim su plauko. Čia žvakė, ne žvakė, jau viską yra. Aš noriu gražiai atrodyti. Gal aš taip pabūs šiandien. Labai gerai. Pradžiai bent jau. A garsus išjungti, viskas išjungti. Garsai išjungti, galim pradėti jau visą veiksmą. A čia tokį foną ar uždėti kokį vizualizaciją? Nu, erotinis toks gražus visai atrodo. Ro. Labai tikras. Bet gali laužą uždėti. Jau. Tikras. Nu, gerai, laužas esu matęs vienam podcast'e, buvo jau. Ten tegul ir liekisai. Aš sakau, gal laimę atnesi paslapti. O kita podcast'e yra pralauž kažką ten, ne, tai mes šokoladą pralaužiam ir judam. Tad įsukia kamerą, žmonės žiūri. Aš tai, ką, man tai niekas už tai nemok. Kaip nemoko, tai tą, kur sakėm, kad duosi 12 eurų ir pietus, nemokiau. Tai ką, sėdėm šiandien mes čia su Daumantu pas jį studijoj, mušam šokoladą ir norim pasikalbėti apie gyvenimą kažkiek, ne? Ar apie ką mes čia turim pasikalbėti? Už ką aš tau moku? Aš nežinau, apie ką mes šnekėsim. Nu, aš irgi dar negalvojau. Aš šiaip, žinai, aš žiūriu tos visokius podcastus, žiūriu. Tu per kompiuterį ten pasižiūri vis tiek. Per telefoną, per kompiuterį. Žinai, kas man patinka, kai yra nepatinka. Aš galvoju, jeigu aš daryčiau podcastą, tai reikia taip šnekėti, kad žmonės suprastų, kas čia yra. Nes nieks nežino nei kas tu, nei kas aš. Taip. Iš jūs, ką mes darom, ką mes, kas čia, apie ką, žinai. Taip šnekėti, kad močiutė suprastų. Nu, matai, jeigu močiutė klausos aparats pagėdęs, gali ir nesuprasti. Visai gali būti variantą. Nu, ką mes čia kalbam, tai yra labai daug tų podcastų visokių įvairiausių ir Lietuvoje, ir pasaulyje, ir visur, ir spalvingų, ir nespalvotų. Ir žmonės kalbas apie įvairius dalykus. Kažkas keiksmažodžių mėgsta labai daug panaudoti, kažkas humoriuką, kažkas kalba apie labai rimtas dalykus, tokius kaip nušvitimą. Ar apie kokį vandenį. O mes tiesiog kalbamės ir jeigu kažkam yra įdomu, jie gali pažiūrėti. Aptarėm gyvenimo aktualijas. O šokoladą tai čia irgi tarp aktualijų gyvenimo, ne? Laimėjau šokoladą. Maksimui su žmona pirkom kažką ten už 12 eurų. Aš nieko nereklamuojam, nei šokoladą, nei maksimui. Ir kasininkė pribėga, toj bitutėj, nu kur savitarnos kasoje apsitarnaujam patys, pribėga kasininkė, sako, palaukit, jūs prizą laimėjot, gimtadienis šiandien yra maksimas kažkoks parduotuvės. Guvom čia ar dviratį jau įneš, ar čia jungs fanfaras kažkas, sakant, milka šokoladuką. Nu, į to chlieb, kaip sakant. Dar šiandien ypatinga diena yra, žinai ko? Jupiteris perartėja prie Žemės per 102 metų kažkur ten arčiausiai. Nu, tai šiandien naktį reikia žiūrėti. Ketvirtam būste bus jau įsikūręs gal ten. Ketvirtam būste? Jo, ten yra būstai dar kažkokie. Ten tų fazių įvairiausiai yra, žinok. Ten dar svarbu, kada tu gimės, kada negimės ten. Ir tave labiau veikia ar mažiau veikia. Jau, ten tu čia per giliai eini, žmonės nesupras. Ai, reikia čia, kad mačiutė suprastų. Žodžiu, jeigu matot mėnulį dangui ir laukia yra tamsu, tikriausiai naktis dabar. Jeigu žiūrite dangų ir yra saulė, daug nežiūrėkit. Nes čia tik pajungsit tą laužą dabar. Jis dar nori pasižiūrėti, signalas stiprumas. Pasižiūrėk, ar įsirašo viskas. Gal įsirašo. Tai klausyk, ką tu čia veikite į savo studiją atsisėdęs? Čia mano namai, mes atvykam pas mane į namus. Nu. Tu gyveni už kitam patalpoje, ar ir čia bunta numiegi? Es mėgaujus čia porą kartų, bet pradžiai, kai dar rengiaus. Kol ten buvo nesutvarkyta kažką, jau su kažko ir jau ne viens parėjo ir čia teka mėgoti. Po būgnais. Ar tu groji būgnais ir... Aš tai groju, visko, žinok, ir būgnais, ir gongais, ir gitarom, ir dainuoju, ir įrašinėju, ir atvykite įsirašyti dainos, podcast'o, belė ką. Nu, aš esu girdėjęs, kad tu daug gerų dalykų moki varyti, ir rankom, ir kojom groji, ir balsą tą išnaudodamas, sukuri žmonėms emociją gerą. Aš šitą, žinai, viską, kas apie garsą, apie...
ten, kur reikia panaudoti kūrybą ir, ir kur darbo nereikia įdėti tik kūrybą. Tau nepatinka, aš suprantu, darbą kažkokį daryti, vis tiek labiau mėgsti pakurti tik tai. Nu, tu kuri, Madai. Kuri, o padaryti jau turi kiti. Ne, jau, kaip čia labai subtilu yra, va, čia ką dabar šneikim. Nes, nu, šiaip darbo sauka, kas yra darbs, reikėtų išsiaiškinti pirmą. Nu, kaip mačiutė, kad man suprastu. Asmeniškai, man asmeniškai darbus asociuojasi su tuo, kad tu yra kažkoks dalyks ir tu, nu, va, turi padaryti. Mhm. Vardan kažkokio tikslo ir panašiai. Taip. Nieko nesugeb gyvenime. Nu, reikia eiti darbą, kad užsidirb... Ir yra darbas. Pinigų. Ir yra darbas. Arba jeigu sugebi ir, vat, kaip sakai, turi daug kūrybiškumo ir mėgsti kurti, tai irgi laikoma darbo, tik tai jau malonių darbo, ne? Bet aš sakyčiau, tai jau veikla, kuri patinka, darai. Bet jeigu yra kažkoks momentas, ten deadline'as ar kažkas, nu, vat, reik pabaigti, vat, reik. Gal reikia dabar vakar užbaigti jau. Jau reikia užbaigti ten. Nu, vat, jau tada jau darbo moments prasideda. Mm. Nu, kada jau tu turi biški save paforsuoti, žinai, padaryti. Mm. Man jau tada darbas. O šiaip tai aš tiesiog mėgstu daryti, kas patinka, o ne dirbti. Nu jo, kiti dažnai klausia, tai ką tu dirbi, koks tavo darbas yra gyvenime, ne? Tai tu nu. Kaip ir... Nu, aš tai nuo 2000... Muzikant, sakyčiau. Nu, čia ne darbs, girdi. Nu, tai tie muzikantai, ką jie ten, žinai? Man tai baba sakydavo. Ne? Nu, tai va, muzikantai, kaip nedarbs, jeigu tu mėgaujas, tai tada jau nebe darbs, žinai, būna. Bet būna, kad ir darbs, kad reikia ten kažką pasimokinti, kad ten tą įrašą sutvarkyti, ar ten kažką. O kaip tau yra su grojimu? Tu daug dar mokinies gruoti? Nu, aš suprantu, kad kiekvieną kartą gruodamas kažką tu mokinies, ne? Bet ar yra toks, kad turime omenyje apie tą tikrą mokinimąsi, kai tu atsisėdi ir sakai, dabar išmoksiu kažką, ar kažkokį naują perėjimą, ar kažkokį naują akordą, jeigu tu gitarą paėmė, ar kažkokį naują derinį kelių akordų, kur gražiai skambėtų. Ar, vat, kad specialiai atsisėdi pasimokyti. Ne tai, kad koncija gruoja su kaip lengva išmokom. Man va šitas momentas jau primint darbą. Taip, tai ar tu dar dirbi mokydamasis? Tai aš, kai mokaus, aš šiaip stengiuos, kai gruoju, prisėdu, va, tai pagruoju dėl savęs, stengiuos gruoti kito, kol kažką šiaip naujo atrandi, ko dar nesipadaręs. Kol malonu, netgi, ne? Ar malonu, ar kažkokį, kaip čia palygint, žinai, ten, nu, va, darai kažkokį amatą ir tiesiog mėgaudamas atrandi per žaidimo formą kažką naujo. Tai, nu, vakar, tarkim, po koncerto grįžęs dar kažkaip tai pradėjau grot. Kaip ir groju, jau, kaip ir mokus, bet viską per žaidimą darau ir tokį per ieškojimą. Nes jeigu tik pradedi, rimtai. Nu, man asmeniškai jo rimtai, nu, jau toks... Nu jau bet čia beveik visur, beveik visur kūryboj taip, ne? Kai tu jau pradedi per prievartą save laužyti, kad kažką reikia padaryti ir gauna šūdas. Apskritai gyvenime visur. Kad reikia rytoj sukurti dainą būtinai ir gali parašyti, bet tokia, ne? Arba eilėraštį, reikia va dabar eilėraštį per valandą. Kitiem labai patinka deadline, ne? Reikia, ta žodis reikia, vat. Reikia? Ne. Čia ne apie reikia tą kartą. Reikia. Kur su rankom ten reikia viską daryti. Energijas praidinti. Kai... Tu valgyk šokoladą, kai pajauti va tą energiją, ne gyvenime labiau, jeigu su ant pajautimo, jeigu apie reikia išneikti. Tai būni ir atein pajautims, kad o, dabar noriu su dviračiu pavažinėti. O, dabar noriu heroino susileisti. Bet reikia gabalą sukurti rytoj. Negaliu važiuoti dviračiu. Nes reikia. O kodėl reikia? Čia problema atsirinant. Nes turim kažkokių poreikių gal, ne? Ne, bet jeigu tu nori ir pas tai vidui ir kažkoks jausmas išreikšti, tai į dainą, tai va, manau, čia ir teisingiau. Aš labai jaučiu pas mane taip, va, dabar brest kažkas, aš kaip ir galvoju, ir kaip reikia, ir kaip ir noriu, aš labiau noriu jau įrašyti naują albumiuką. O tu esi įrašęs kažkokio albumo, man atrodo, ne?
Jo, tu tik kad dabar ant reklamos, dabar neturiu čia parodyti. O tai kodėl aš neturiu to albumą dabar? Mes įdėsim čia albumą, išausim, kokį tu turi išleidęs. Tu, o kas ten tavo albumą? Aš jeigu nuoširdžiai girdėjau, kad išleidai, bet nesiklausiau jo. Kas tai yra per muziką? Labai, labai senai, šį viskas įrašyta šį čia. Mat, ten kas įdomiausia, kad ten viskas yra improvizuota ir toks sėdu ir čia ir dabar viskas. Įgruojai, įdainavai kažką, ar kas su vokalu kažkas dar yra, ar tik muzika? Ten viską aš groju ir improvizuoju su Loopstationu, su tokiu prietaisu, kuris įrašo garsus, jos atkartoja, visokiais instrumentais groju. Kita įrašai, dar kita. Jo, ir tad su būgnis groju, uždainuoju ir toks, žinai, gaunas one man band. Momentas žmogaus kas ir yra grupė. Tavo stiprioji vieta, kiek aš žinau, ne? Tu kaip ir save pozicionuoji kaip one man band labiau. Nu, muzikanta, bet tuo pačiu tu esi stiprus labai tam vieno žmogaus, kai vienas žmogus gali visą grupę atstoti, ne? Žinus, tokiens pasakys, honorars geriausiai dalinas iš vieno. Virgis jis iš Šiaulietis, man atrodo, yra netgi. Kažkai. Jei iš Šiaulių ten žmonės žina reikalus. Aš irgi netvaru Šiaulių. Tai suvaranti, nu aš groju su grupėm. Aš save laikau būgnininku ir one man bandu ir dar garsų terapijas, kelionės, tokias meditacijas darau, žinai. Dabar terapijas negalim sakyti, nes jau kažkas turi ten... turėti diplomą. Jo. Ar iš tikrųjų viskas jau nebegalės? Aš nežinau, konsultantas man atrodo. Gali būti, man atrodo, ne? Koks... Garsų konsultantas. Aš garsų kelionės darau. O kelionė, nereik būti gidu, neturi turėti diplomą, nes jau kelionė gali kažkur nuvykti, gal pasiklys žmogus tarp jausmų, tai jau kai... turi jau žinot, kaip išeiti. Na tai čia matai. Tai klausyk viskas, ką tu čia pasakai, man susiveda į tokį, kad... Aš nieko nepasakai, tu čia man klausyk, ką man tiniai. Kai ir reikia, ir nori susijungia, kai aš noriu ir to pačiu ir reikia, tada gaunas geriausi dalykai, ne? Ne tai, kad reikia ir privalau padaryti, tada yra labai liūdna, skaudu ir per ašaras darom. O jeigu reikia padaryti kažką, bet aš dar ir noriu tai padaryti, gaunas double energy. Aš atsimenu mokyklos laikais grįžti namo, žinai, ir reik namų darbą. A tu į mokyklą? Aš nežinau, matai to. Man šokoladas tarp dantų nepasitikė. Nėra. Čia laimėt šokoladas, jis neprilendi dantis. Čia tam ir yra jisai išskirtinis. Gimtadieninis. Gimtadienį maksimas. Tai, žinai, grįžti namo ir toks, tipo, dar aš internetą neturėdavau visi. Niekas neturėdavau tada. Turėdavau, ar neskaipų žaisdavau vis namuose, aš kai įdavau į biblioteką, o namuose internetą neturėdavau. Neturėjau, aš iki 12 klasės irgi. Aš universitete toks kaip aš. Universitete pirmą kartą gavau internetą ir torrentus, ir gerą greitį, ir ten jau prasidėjo tokia interneta era. Tai kaip būdo, tėvai sako, nu eik pamuk ruošyti. Aš būdo atsėdavo taip prie stalo. Ten kompą jums negali, nes įjungsti. Biškai girdės, esu. Girdės. Prigės šviesą pas tėvą salionį. O šiaip tai būdo bairis, kad jeigu jungi kompą, dar čia dar senesnis gal išlaikys. Nu, bet irgi ten pat gyvendavau. Tai apačioj teliks mirguliuodavo ir tėvus iš karto išjungo biūdė. Ir nu, nieko, negalėdavai pažaist, nes tik įjungi kompą ir vis matas, tai ten vien žodžiu. Tai ką, aš grįždau namo, tas namų darbus, tai pareik daryti. Tu kaip ir atrodo, negali kažko eiti daryti tai, ką nori, nes tėvai sakys, tu eik pamokų ruošti. Tai būdu, aš sėdėdau ir toks tiesiog sėdė, nes nenori daryti pamokų. Ir tėvai klausi, ką darai? Sėdžiu. Pamokus ruoši ir aš tiesiog sėdžiu. Aš mokaus mentinai, lėra šitą anykščių filelį dabar pramokti. Būdu, klaviatūrų kompus nejungti ir įsivaizduodau, kaip... Diskoteką. Kaip įvesdau slaptažadį, jeigu turėčiau internetą? Susikurčiau e-mailą. Su pabaiga Delfi tašselt. Turėčiau internetą namuose, nes kaipo prisijungčiau, vedu slaptažadį. Kaip kietai būtų? Girdėjau, tai čia nėra ta materializacija, kur daug kas kalb, kad materializuoji ir vieną dieną ateina. Atėjo vieną dieną po daug metų, bet supranti, toks durns iš to reikia. Reikia namų darbus daryti, bet viduj taip nenori, kad nedarai, bet vis tiek nieką negali kaip ir daryti, savo prieštarauju, kaip ir bei kažkur eiti ten į kiemą ar kažką, nes...
nes reiktų paruošti pamoką. Pareiga, reikia paruošti pamoką, žinai. O pamoką nors ir sė... Ir, nu, va, toks durnus atrodo momentas dabar pasižiūrėti. Ne taip daryti. Nu, yra, net būdavo tokio. Nežinau, ar kitiem čia ir tai buvo. Žinai. Jeigu jums yra buvo, jūs nufilmuokit irgi papasakot, kaip ten jums būdavo. Bet klausyk, tu gerai mokės mokyklai, ar toks buvai labiau prie vidutinių, ar... Nes aš matai dabar šiandien tik sužinau, kad tu į mokyklą eidavai. Aš galvoju, kad tu nesibaigat. Trečioje klasėje sąmoningai nusprendžiau, kad nebesimokysiu. Nu, bet pabaigi mokyklą. Jo. Tai normaliai viskas. Na, aš savim didžiuojas, kad baigiu mokyklą. Okay, o kada prasidėjo visą muziką mokykloje, kaip maištavimas, ar kaip būrelis, ar kaip hobis, ar čia kaip pabėgimas iš to, kad nereiktų pamokų ruošti? Kaip tu pradėjai gruoti? Šitas variantas. O, pataikiu. Sėdim, žinai, pradinės klasės, ketvirt klasė, kažkas tokio. Ar ar trečia, neatsimenu, bet kažkur apie ketvirtą, trečią klasę sėdim, žinai, pamokoj. Nu, vaikučiai, ateis muzikos mokytoja ir jum papasakos, kažką tai noriu pasakyti. Na, atein tą muzikos mokytoją. Sėdi. Sveiki, vaikai, jau čia tokia va, aš čia jau būsiu kitais metais jūsų muzikos mokytoja. Na, į pas mumis yra, žinai, būrelis. Yra skudučių būrelis. Skudučių? Čia tikrai starė? Jo, jo. Skudučių būrelis. Skudučių būrelis. Tai gal dar Mikalojus Konstantina Čirlionio tyrinės kūrybą ar tą būrelį? Ne, ne, ne. Ir sako, kas nori, vat, po pamokų ar kažką tenai, ar ten per ilgąją pertrauką ateit pagrot skudučiais. Jis taip kaip ir žiūrė, kažkas ten, kažkas lyg ir pakėlė ranką. Aš toks biškit. Tarp Marozo, žinai, buvo toks, nu, dar irgi prieš istoriją. Ketvirtai klasė Marozos, nu, 11 metų, ne blogai, taip. Ir paskui saka, nu, bus koncertų kartą, žinai. Koncertų. Ir saka, pasakė vieną auksinę frazę. Neatsimenu, kaip ten dėlioja, kartais nereiks eiti į pamokas. Ir čia... Tik rankų pati pakilo. Skudučiai tik į burną įsidėję patys. Aš net nelabai žinu, kas tie skudučiai. Galvoju, man atrodo. Kažkoks labai rimts į roko grupę seksuars. Jau su gitarom pūzą užsimetę. Tai tu to laiko dar roko, žinok, dar vat, tuo dar metu nebuvo, dar labai neklausydavau, bet įeidinėjau. Tuo metu vat, buvo, kad įeidinėjau muziką. Mes būdos kaimynų foje, ten abos klausydom ir Lego žaisdom. Ir kaip ir pradėjom kažkada vat, ten to roko, žinai, klausyti. O kaip Marozas žaidžiantis su Lego? O čia yra blogai. Marozas klausęs foje ir avas ir žaidžia su Lego. Ir virsta į žmogų. Kognityvinis disonantas. Sproginiai. Tai gerai, tu pradėjai gruoti skudučiais ketvirtoje klasėje. Jo, tai esmė, kad pradėjau eiti į tą muziką dėl to, kad vat, kartais... Išleistų iš pamokų ir tu man toks... Yra motyvacija jau. Taip. Laisvė. Ėjimas link to, link darimo, ką nori, o ne ką reikia. Nesvarbu, kad ne tas instrumentas, gal paskui pakeisim. Svarbu į pamokas. Nuėjau, ką žinu, tam... Ten pats baisiausias dalyks, buvo. Kuris jeigu nori susigadinti klausą yra nueini mokyklą ten, kai jau mokiniai tie groja su dudelėm tom geltonom, nu skudučiai tą pačią pusę, ne? Bet tos geltonos mokyklinės dudelės atsimeni su tokiu baltu galiuku. Na, taip jiems instrumentas. Ir 20 ar kiek mokinių pradinukų yra ten 5 natas ir skaičius grodom aš ir vis, 4, 3, 2 ir visų pirma, nėra dviejų dudelių vienodai derančių, jau pirma ir 22 skirtingi garsai vienu metu. Dar vieni garsiau bando papūst, kiti tyliau. Tada kiti biški nepriden kažko, bet netgi jeigu ateitų super, ultra, hiper geri muzikantai pasaulinė lygia ir tobulai sugruotų su 22 skirtingai suderintom skirtingom tonažė dudelėm, jau būtų labai bloga eklektika. Flangers. Chorusus Flangers. Jo, man atrodo taip panašiai ir atsirado. Kaip man atrodo taip ir atsirado, žinau. Man atrodo, taip ir atsirado šitie efektai garso gitarom. Groja kažkas su didelėm oloj. Sako, blemba, čia efekto geras.
su tom geltonom dėlėm. Ten yra žiauru. Ta prasme, jas visų pirma reiktų suderinti. Nu ką, vėl, instrumentus, kiek jis kainuoja? Nuo 6 iki 10 eurų, man atrodo, dabar. Aš manau, kad nuo 6 iki 10 eurų kainuojantis instrumentas visų pirma iš principo negali skambėti gerai. Negali būti 400 kHz. Gražu viskas. Jeigu būtų kokia kokybės kontrolė, kuri suderina prieš. Lietuvoj kokybės kontrolė? Ne, tai vis tiek kiniečių daro tas dalykas. Sakai, ne Lietuvoje jis gyvena? Aš įsitikinęs buvau, kad čia pas mane. Ne? Ne. Aš nežinau, čia tik tikrai savi, kad nori vėl kitam. Nu, čia, žinai, prasideda šiaip ten tos mokyklos sistemos reikalai, kad šiaip būdas, kaip mokina muzikos. Muzikos mokyklai per prievartą, aš atsimenu, būdavo pastatą prieš klasę, dabar tu dainuosi, aš gruoju, tu dabar dainuoji geltoną spalvą, tai saulė, šalia tai laukų spalva. Ir tu turi dainuoti tau gėdą. Geltoną spalvą, tai kraujas, kartu jos tai Lietuva. Čia neblogai būtų, taip sakyčiau. Bet klausyk, čia labai geras išsigrūdinimas. Arba tave suvarys visam gyvenimui, arba atkels. Kai tu atranka, stovi... Natūrali atranka. Tu stovi vėl, gamta. 24 gamtos tokie... Sėdžiu, žiūri tave, 7 žvengi. 8 metį iš popieriausi tave. Kits krapšto nuosi, trečiam dar kas neįdomu. Kits pilduką jau pasidarė. Jau pasidarė iš tušinuką. Ir tu turi dainuoti. Ir mokta dar atsisukus tau rodą. Supranti, kad varyk. Ir pienins ryga neder gerai. Nu, čia yra viskas, kas gali būti blogiau. Kas gali dar būti blogiau tipo, už geltoną dudelį šitą dainavimą. Gali pasižiūrėti, kad čia pizda. Čia galim keikti? Pizdu, varyk. Tai tu garsą taigi sakyt. Nereik čia pipsu, aš esu uždėjęs, kad vaikam nerodyti, tai galima, man atrodo. Jo, aš uždedu, kad vaikai nežiūrėtų, kad, žinai, sakys, kokie čia dėdės įdomus. Čia, bet čia nekiks mažas. Ką aš norėjau pasakyti, šiaip, tipo, galim žiūrėti, kad labai blogi ta sistema mokinimas buvo, bet iš kitos pusės, nu, natūraliai atrinka, bet išlieka stipriausiai, žinai, gamtoj. Aš vakar vienam podcast'e kalbėjau ir irgi apie kažką apie tą temą kalbėjom, ne aktualu, ką ten kalbėjom, bet iš esmės mes arba išlipom, arba sugriuvom. Ir aš asmeniškai, kiek pažįstu savo buvusių, ne klasės gal draugų, bet iš mokyklos žmonių, nu labai daug sugriuva taip, kad nebeatsistatė. Nu turiu meni, psichiškai sužaloja jos kažkas taip, kad jie nebe iš tų trauminių patirčių nebeišlipa į normalų žmogų. Kiti, aišku, išlipa ir, nu va, kaip tu, pavyzdžiui, nesakai, buvo visokų dalykų. Žinok, aš tai atsimenu save irgi, kad aš būdau tas, kuris bulindavo, tipo, aš buvau tas nefainas bičas, kuris ten tyčiados ir paskui, aišku, greičiausiai patyriau irgi tai ir supratau, kad negerai ir aš tada pradėdau ginti. Abiejose pusėse pamojai. Jo, ir perėjau į kitą pusę ir daug visokių patirčių ir aš net, nu, aš čia net esu prisidėjęs prie kai kurių žmonių patapimo į kažkokį urvą, kažkokį mentalinį nuėjimą. Aš manau, visi mes esam kažkiek prisidėję. Ir toksai... Nemalonu, dabar liūdna. Kaip ir liūdna. Ir pats ašarėlė esi nubraukęs ant solinuko. Čia gerai, žinoma. Tai, žinai... Jie irgi, matyt, mokyklai buvo skriaudžiami. Kad tai dainavo. Nu, tiek, Picasso. Nieka bloga apie Picasso, nenorim pasakyti. Tai, jo, kartais atrodo kažkoks menkiausias veiksmas. O klausyk, ką reikėtų daryti? Mes labai įtakoti. Mes, jo, labai smarkiai gali sužaloti tiesiog visam gyvenimui. Tu gali ateiti su praplyšusiu batu ir iš tavęs išsityčiojus. Aš atsimenu vieną istoriją. Buvo mūsų klasiokė, kuri gal ten buvo ne iš pasiturinčias kažkokios šeimos, ar nu, iš kažkur, kur negalėjo ten nupirkti Gucci ar Armani batų. Aišku, tokių gal nebuvo dar išrasta, bent jau pas mus, kur aš mokiausi. Ir jinai atėjo su inkariukais. Atsimeni tokią būdą? Inkariukai tiesiog. Nu, normalus. Kažkada jie buvo labai madingi. Nu, vienu metu. Bet dar prieš tai, kol jie nebuvo madingi, jie buvo sportiniai batai eiti kūno kultūrą. Kas, taip, nu, totaliai netinkami bėgimui. Nu, ten turbūt blogiausia, kas... Nu, bet labai visi varydavo sportuoti su inkariukais. Taip, visi, taip, pusė dabar plokščia padžių, pusė iš natūralia atranka. Aha, tai va, dėl ko man vien ko... Aš buvau plokščia vadis ar pilna padis? Pilna padis, jo, kažkaip. Nu, žodžiu, nuo inkariukų. Ėjau kariuomenį, sakė, tik vien koja belyga. O tu su viena negali kažkaip kariuomenį? Ne, koja ne karalis. Nežinau, whatever. Tai va, tai buvo klasiokė ir aš atsimenu per pamoką sėdi ir solai, ir vieni priešais kitus, taip solai U raidę sustatyti. Nu, ne tai, kad belė kaip sustatyti, bet U raidę stovi stalai. Kaip per vestuvės kabun, žinai, stalai taip. Gerai, gerai, čia ta gumbinta pakaba. Kokia pakaba?
Nu, nu, tu šnekėk, aš pasakysiu, kai bus, kai bus kulminacija, aš parodysiu. Čia bus, ir... neskaudės man labai. Nu ir mes, kažkas pamatė, kad yra jinai su tokiais batsi ir pradėjo iš jos žvengti. Ir jinai supranta, kad iš jos juokės kažkas. Ir aš irgi prie to esu prisidėjęs. Neaišku, tipo, kodėl. Aš nieką nesakiau, bet irgi pažvengiau maždaug kokie batai. Ai, ir tada buvo atsiradę telefonai tie 6-10 ar kažkoks, kur galėjo nufotkinti su primityvė tokia kamera 6-4-8. Ir su tuo mes fotkinam jos tus batus. Bet tu... Ar tu įsivaizduoji, koks skausmas pas ją turėjo būti viduje, pas tą žmogų? Jinai tai nekalta, kad tėvai galėjo tik su tokiais ją išleisti mokyklą. Batais. Nu, vat, čia 10 klasė, ar 8, jau kuis paaugliai ir kažkas atėjo įsidarė. Ar jin išmoka, aš norėčiau ją susirasti, gal reikėtų ir atsiprašyti, kad mes iš vis taip elgiamės. Aš nežinau, ar dabar jai tai aktualu. Bet mes... Bet mes buvom žiaurus. Aš ir norėčiau keletą žmonių irgi atsiprašyti. Eismanto, Bartulio. Ai, tu netgi turi pavardės. Bet čia gal mes gal darysim laidą atleisk. Atleisk man. Aš nesurasti šio rytą. Ai, toks čia. Čia kulminacija. Nu čia kulminacija buvo. Žinai, ir klausyk, ir gal tada važiuojamės per Lietuvą, girdi, klausyk, ir važiuojam ir surandam tuos žmonės, kuriem pridarėm negandų. Ir supranti, ir tada gera, ir širdis nuplauta, viskas faino, kaip giedras dangus gyvenimas. Ant širdies toks lengvumas, ir eini gedo prospektu, žinai, tos pėdas dėdė ant grindinio, bet pėdos neliečia žemės, taip pakylės. Ir supranti, ir va tada, ir nebelie ką darbo jausmo, tada tik va, viskas tik noriu gyventi, noriu būti, ir tada nori atsiprašyti dar labiau ir savęs, ir visą gyvenimą paskiri atsiprašymams. Atleisk man, aš nesurasiu žodžių kito. Taip kažkaip, ne? Aš esu matęs tą laidą. Nesitikėjau, kad žinosi, aš tai neatsimus, tik tiek atsimu daugiau. Nu, aš, tu gali pradėti, aš ir pabaigsiu, galim tokio padaryti rubriką. Mes jau tuo čia, žinai, einant laiku, jau tuo čia apšilsim. Ja, tai bus tai, normaliai. Mes ir vien susitikom. Lyg svajonį laivai. Čia gali užvaryti normaliai. Čia tas pukt pasigirda kaip toksai kamštelė, koks tai atidarimas, bet mes nieko čia neturim. Mes tiktais, visad galim turėti. Tik tais tai mineralinė. Tai supranti, vat. Nu, va, buvo tokių dalykų, ne, ir sakau, bet vėlgi, gerai žiūrint, nu, čia natūrali atranka, kažkur natūrali atranka yra iš visiškai fizinių dalykų, kad stipresnis išgyveno, fiziškai stipresnis išgyveno, silpnesnis ne, šiuo atveju mes kalbam apie psichologiškai stipresnį. Psichologiškai, bet jo, nu, va, čia toks irgi. Aš irgi buvau abiejose pusėse, ir vieno, ir kitoje, ir man tai man visą atrodo, tai padėjo. Man atrodo, tu dabar į tą blogiukų būsinai. Ne, į dabar. Ne, aš tarp blogiukų mažai buvau, aš gal visą, ne visada, bet didžiąją laiko dalį buvau tarpininkas, kai kažkas kažką norėjo mušti. Manęs tas... labai nemuždavo, nes nereikdavo manęs mušti, bet jeigu kita norėdavo mušti ir kai per daug jį muždavo, sakydavau, tas vertėjais, vertėjaudavai. Ja, nemušk jo, ką čia bemušiau, nu, atsibodavau, nebejokingai. Tai va toksai, kaip tarpininkaujantis, kad nemuštų. Nu ir visi kažkas išlipo, kažkas ne, ir žiūrėk, va vieni kažkas kur kažką, groji būgnais, groji ten, tu savo kiekvienas žmogus gali pridaryti. O kažkas nieko nedaro ir sako, kad ir reikia eiti darbą, reikia. Ir pasirinkimą laisvę, bet ne vis tai žino, kad galim rinktis. Daryt, ką norim. Jo. Pasirinkimo laisvė, tai... Jo, aš tada nusprendžiau prieš 2 dienas nebevalgyti šokoladą, o tu kaip tik prieš tai kalbėjai apie pasirinkimo laisvę, nu aš kaip ir turiu ją. aš pats renku, žinai. Nu, aš... Ja, tai mes turim pasirinkimo laisvę, klausimus, ar sąmoningai mes gyvenam ar ne, jeigu mes, ar mes renkamės iš tikrųjų, ar mes esam tarsi tokie biškiai primigę ir tiesiog renka pati tiesias. Vis turim pasirinkimo laisvę, bet tiek kurie renkasi laisvai, tik tai ne, čia iškirpsim. Aš reguliuosiu, ką iškirpsim. Tu garsai rašinė. Matai, jeigu iš tavęs tyčias, iš tavo inkariukų ir panašiai, tai tau jau sunkiau suprasi, kad... Jo, bet tu turi pasirinkimą laisvę šauti snukį. Yra tokia laisvė. Tiesiog... Jeigu tėvus tokią pavyzdžią nerodė. Takiuose šeimuose dažniausiai tėvus rodė tokią pavyzdį. Ant mamas. Tai palauk, tai manau... išvada, jeigu turi pasirinkimą laisvę, tai tavo vaikai neturės.
Stiprus. Kaip ten sako, kad stiprus žmonės žaugins silpnus vaikus ar kažkaip, ane? Ar stiprus, sunkus laikai žaugina stiprus žmonės, ane? O stiprus. Lengvi laikai. O kokie dabar yra laikai tavo manimu? Geri ar tie sunkus? Pasirinkimo laisvė. Mes galime pasirinkti kokie. Va čia labai gerai. Aš manau, kad yra ir tokia, ir tokia, nes yra, žinai, šeimų ar žmonių. Galim paprasčiau žiūrėti. Ten kažkuri šeima gerai gyvena. Nu kaip tu gyveni? Gerai, tu. Kažkuri šeima blogai. Tu gerai gyveni dabar tau. Geri laikai ar blogi? Nu, ar sunkus? Ar sunkus tau laikai dabar? Šiai dienai. Man, o dar yra kokie? Šiaip, aš daugelį pasakyti. Apie šią dieną. Čia irgi ir pasirinkimo laisvė. Nu, tai aš galiu. Dienai. Va čia mano yra tas moments, nebijau, kad tu gali pasirinkti, ar tau yra sunks mets ar lengs. O kaip tu pasirinki šiai dienai? Dabar, pavyzdžiui, aš išleidau mašinas remontui daugiau, nei mokėjau už mašiną, ir aš dabar renkuosi su savo perspektyvą, ar čia man sunku, ar čia man tiesiog iššūks. Ar čia tiesiog apsipisai mašiną turktumus? Ta tiesiog, man atrodo, išdūrė per jėkupai. Ir tada... Nu, bet mašina dabar vertingesnė? Nu, pavyzdžiui, galėsi važiuoti ilgiau dabar. Nu, žodžiu, supratau, ką gerai gyveni. Bet čia dažnai tai būtų. Mašina kainuoja 1000 eurų, kaip pavyzdys, o 1000 eurų išleistant remontą yra pakankamai lengva. Nu, keletą dalykų, kai reikia patvarkyti, nes jau tiek. Nes aš turiu omeny, kad nu, labiau, vat, viskas nuo to požiūrio kampo į situaciją. Tarkim, vėžis, ne? Vėžis. Čia gerai, čia blogai, ne? Čia gerai, čia blogai. O gal kaip tik gerai, nes to vėžys, žinai, kad gyvens trumpiau ir tu pradedi eiti, daryti dalykus. Yra tokių filmų labai įdomių, kur žino, kiek velika. Ir eina daryti, ir pasirodo, ir dar nėra. Esi matęs naujausiasis testamentas filmą, labai labai geras, kur visi žmonės, nu ten daug visko rodo, aš ten nespoilinsiu daug, bet visi žmonės ten. Per klaidą, ne per klaidą, bet gavo žinutės, tau liko gyventi tiek ir tiek. 3 dienas, tau liko gyventi 56 metai. Visi gavo SMS'ą. Koks geras. Kiek tau liko? Ten apie tai tas films, bet ir tai labai įdomu. Įdomu, kaip aktoriai naujausias, vadinasi, naujausiasis testamentas, prancūzų, labai įdomus prancūzų režisieriaus films. Na, jeigu tu taip apie tokį gerą filmą, tu turi debė žalioji, graži žalia. Nuostabi žalioji, tai Mats. Aš tau gal ir parekomendavau. Ne, ne tu gal man. Ne, tu, man atrodo, tu man pasakė, kad jis yra uždraustas. Jo, jis buvo uždraus labai daug kur. Jo? Tai jis irgi vienas iš labai geras. Iš top 10-ukio mano mėgstamiausių filmų. Tai va, tai sakai tavo, mes galim pasirinkti kokią tą dieną mūsų, ne? Ar to kartą. Bet tai kaip tavo mano naktis, bet tai kaip tavo mano naktis. Tai aš galiu pasakyti, kad žiauriai gerai gyvenu ir tiesiog kasdienybė būna tų iššūkių. Tie vat iššūkiai, kai tu sumoki ten... Kai mašina 200, remontas 500 jau. Ir tada ir tu... 500 duoti. Žinai, paklausęs, pala, o kodėl aš čia taip reaguoju? Gal man tiesiog reikia galvoti ne kaip sutaupyti, o kaip uždirbti. Ar, nu, tipo, yra visokių kitokių būdų pagalvoti kitaip ir... Ir tie iššūkiai užgrūdina dažniausiai, ne, kažkaip. Apie va tą, kad kaip uždirbti daugiau. Man kažkas klausia, kaip tau, nu, man pakankamai gerai viskas eina gyvenime ir irgi labai gerai gyvenu, netgi ir su pinigais man kaip ir viskas okei. Okay. Man jau visada yra perteklius, o netrūkums. Aš galiu. O, tai vat pasidalins man. Gal paskolinti? Reik visko dalinti. Paskolinti. Gal paskolinti? Paskolinti. Štuką. Čia ant mašinas remonto. Nu, man reikia koncerto. Supranti, kas yra. Nu, tau lėkštė prakiūro, va reikia. Reikia dar, nepraėjau technikinės. Reikia pidisokant praėjimą. Reikia pidisokant praėjimą. Mes taip nepraėjau. Gal žinot, kas... katalizatorius. Jeigu žinot, kas pravaro technikinę, šiaip tai neba ir šitas ir buvo. Aš dėl ko... Išpijojo katoliką, supranti. Ir pamatė, sako... Nu, pažiūrėk, katalizatorius išpjautas, matas, ten gražiai daryta, padaryta, bet išpjautas. Ei, ten paskai dūmiai, nu, karoči, dar kažkas bildėt pradėjo. Paskolinti štuką, pašnekėsim dėl to. Žiūrėsime dėl to, palūkanas reikia tik aptarti. Žodžiu, dėl pinigų pati mintis ir dėl gerovės tos gyvenimo, ne, nes vis tiek mes gyvenam žemė ir mums reiktų pinigų, nu, kaip bebūtų, reikia nuvažiuoti į darbą, reikia nusipirkti dar kažką. Biškį prilėčių. Aš žinai, kiek kainuoja. Šiek tiek prilėčių. Apie pinigų, šneki. Apie, nu, kaip mašina tiek. Gal kainuot kaip mašina.
Žodžiu, aš man labai įsiminė, aš buvau antram, trečiam kurse ir nuo universiteto iki bendrabučio, kuriam gyvenau, būdavo gal 6 km, 5 km ir mane kursioks kartais paveždavo. Po paskaitosius, po keliu važiuoju, sako, nelipk jau, tik ką pavešiu. Nu ir mes važiuodom ir vieną kartą mes važiuojam pro degalinę, sakau, bet tai kaip kurs pabrangęs yra? Nu, aš dar neturėjau tada mašinas, ar jau buvau pardavęs ir kitos nenusipirkęs. Kelintais metais. Nu, čia yra taip tarp 2,7, 2,9, taip kažkur. Šitais laikais, kai 2 litai kainuoja. Nu, nesvarbu kiek, bet esmė, kad buvo jis kokį 10% ar 2 brangtelė per savaitę. Ar kažkoks buvo šuolis, kad jis labai pabranga. Ir aš jam sakau, kaip pabranga kur? Sako, aš tavi išmokysiu, sako, vieną gerą dalyką. Tu nežiūrėk, kas kiek pabranga, tu žiūrėk, kaip geriau uždirbti. Jeigu tu labai daug uždirbi, tau visiškai vienodai kiek kainuoja prekes, nes tau jos yra pigios. O jeigu tu visą dverksi, kad tas pabranga, bet negalvos, dėmesį skirsi į tenai, tu niekada neskirsi dėmesį į tą, kaip uždirbti. Man toks patinka, žinai, irgi pagalvoju, kiti ten nuvaro kokį restoraną, išleidžia tūkstančiais už vakarienį ir galvoju... Kiek išeito, ne, ten kažkoks... Jo, ir toks kažkoks mažas jauties, bet ne, tai pala, reikia... Čia rodo, kad galim taip gyventi, kad... Bet ar tu taip gyventi? Aš žinau, kad čia hipotetinis, ne toksai, bet jeigu tu pradėtum uždirbti mėnesį 5 štuko, ne, tu tarkim, paimino rytojus 5 štuko, ar tu tikrai eitum į restoraną už 1 eurų pavalgyti? Aš manau, kad tu neitum. Pavyzdžiui, aš neičiau. Aš nežinau, seniai. Bet aš darau prielaidą, kad turbūt vis tiek, žinok, neičiau. Gal būtų kartą įdomu patirti, ar ne? Nu va, bet nuolat turbūt neitum. Aš spėjau, kad toks žmogus, kur geriau tą štuką išleistum, nu kažkur kitur. Tai nu, čia jau, čia toks, čia kiekvieną pasirinkimą. Asmenybių niuansai ir patirčių noro, bet jo, ten jeigu milijonus uždirbi, irgi turbūt nevarytum. Nu, čilekę nebevalgytum jau. Čilekį taip nevalgytum. Nu, taip, neįperki. Tu valgyklėlį ten pas Loretą. Nu, tas moments, vat... O kur būtų, tu valgai? Būtų, kavinėse valgai tu kažkur? Ar taisais kažką, kokteilį ten susipuoti? Aš abu variantai. Ar tu nevalgai? Tu pranavalgis gal? Vis variantai. Būnu į pranavalgis, pabūnu. Tai technikinį reikia praeit, biškai tenk prano pamysti. Mintų prano, nes technikinis rytoj. Būnu į sabrenį, būnu į pranų, pabūnu į... Aldoną. Į kartais aldoną, kai reikia, kad paskolim. Vakar valgiau kugelį tokį skaną, ne kugelį, plokštainį. Bulvio plokštainį. Labai skaniai, jie. Mes čia apie kažką labai šnekėjom, reikia grįžti. Mes kalbam dabar apie gausą, tai sakau, ką mes galim plokštainį nusipirti su tais spirigučiais arba be spirigučių. O tu valgiai kavinėse dažnai? Pakankamai dažnai paskutiniu metu, nes namuose kaip ir... Mes namuose. Matai, mes gyvenam vienkiemį, 25 km nuo miesto. Tai mum nuvažiuoti kavinę kainuoja brangiau negu pati kavinė, nu pavalgyti kavinę. Aš tai miestiec, čia žinai, beveik centre. Jo, tai aš, mes valgom su žmona dažniausiai namuose, ten salotas pagrindė, visokie smučiai, vaisių kokteiliai, išsikepam kažką, žmona man dažniausiai pataisa kažką kartais. Aš išverdu ką nors, aš labai mėgstu valgyti gaminti, bet ant ugnies, kazanė, ar keptuvį kažkokio, ar šašlikinį, kažką tokio kepto gero, ar virto. Bet jeigu mes nuvarom į miestą, tada jau vengiam daryti namuose kažką, nes nuvarom į valgyklėlę ir už keistą, bet Šiauliuose galima žmogui pavalgyti už 4 eurus pietus labai gerus. A, dar yra tų valgyklėlė. Yra tokių. Ir už 4 jau labai neblogai. Aš žinau, aš šiaip iš Panevėžio, tai irgi Panevėžiai dar irgi kažkur ten ir tų valgyklėlė. Reikia žinkelę bėgių ten. Taip, taip, apie šitą ir ten bandelės būdo tokias geras dar, jeigu pietų užtaikyti. Ir ten, žinai, tokias, kur atrodo, 20 metų nieks nepasikeitė, nei kainas, nei pardavėjas, nei lėkštas, nei maistas. Atrodo, kad nepasikeitė, ten nepasikeitė. Ir labai žavu šiaip. Taip, čia yra autentika. Aš manau, kad po kiek laiko, va kai dabar jau pareini visokie senoviniai restoranai iš rusiškų stakanų, tokių, kur tie gėrimai ten geriame, žinai. Nu, azerai, pavyzdžiui. Jo, ir va tokie paprasti dalykai jau, arba yra Grūto parke, man atrodo, gali pavalgyti senovinį rusišką kotletą su senoviniais barščiai, silkiai ir ten dar... Tai ką mokyklą valgydam. Tai ką geriausia turėjom. Bet tai tarsi jau yra relikvija, ko mes senai atseit negavė. Tai aš manau, kad pareis tokie dalykai kaip senovinė valgykla, kaip pas mamą, toks naminis maistukas. Tai gal ir dabar. Šiaip dabar netgi tas yra, nes daug žmonių tiesiog nori pavalgyti naminio maisto, ne tik picą, ne, per pietų suvalgyti, kad tu kasdien dirbi ir kasdien eini dienos pietų kažkokių valgyti už 5 ar 7 ar kiek eurų, tai automatiškai tu neini į tą pizzeriją, nes nu kiek tu to picą valgysi. A tai žinai, kad picą ne italai sugalvoja, o tipo egiptiečiai. Čia kaip gurmanų šau koks.
A tu žinojai, kad mes simuliacijai gyvenam? Aš žiūrėjau Matricą dabar, kaip tik dvi dalis nesenai, tai žinojau. Naujausia žiūrėjau, pusę pažiūrėjau, nesuprantu šitą dabar iki galo. Man reikia biškai susikaupti. Pačią pirmą žiūrėjau, tada praleidau antrą ir dabar žiūrėjau naujausią. Aš seniau buvau žiūrėjęs. Antros bet... ne, per sunku vis... Ne, aš esu matęs visus prieš tai, tik paskutinės nebuvau matęs, bet dabar žiūrėjau pirmą ir paskutinę. Jo, aš manau, kad pirmą ir paskutinę reikia žiūrėti. Gal buvau nesusikaupęs gerai. Ten yra intensyvų ir ten yra belenkiek informacijos. Jo, ten negali žiūrėti taip lengvai, žinai, atsisėdęs. Aš jau vakare pavargęs po darbų atsisėdau ir sakau, va dabar pažiūrėsiu Matricą. Aš žiūriu savo, kas čia. Aš kino teatre tą paskutinę dalį ir toks... Tai man labai patiko. Turėtų būti gerai. Ir aš galvau, blemba, greičiausiai bus, žinai, sugadintas Matrica. Nes sunku padaryti geresnį už... Už pirmą, žinai, atrodo, nei man, bet pažiūrėjau kino teatre susikaupęs 100% ir toks... Nepirkęs popkornų. Ir ten tiek žinučių, tiek paslėptų visokių... Tu. Nu, ten labai daug yra. Ir rodo, kame mes gyvename. Nors atrodo fantastinis, bet ten... Daugiau kartų reikėtų pažiūrėti šiaip, kad... Tau reikia pažiūrėti, mes apie filmus čia. Aš šiaip labai daug filmų esu. Mes čia apie viską, mes taip šakinėjom čia. Nuo ten iki ten. Bet gyvenims apie tai ir yra. Tu eini į restoraną pavalgyti, susitaupęs jau 2000 eurų, eini ir pys tave mašiną aptašką. Ir tada tau reikia galvoti apie rūbų skalbyklą. Ir tu nusimuši rūbų skalbyklą. Ir tau tu lipi į mašiną ir tau neužsiveta. Tau reikia, kad kažkas akumuliatorių pažiūrėtų, bet pasirodo, kad netame problema. Lemba, bet... Va, čia bet visas gyvenimas ir yra apie tokį šokinėjimą, gal, ne? Kiek gyvenime laiko atima? Buiteks. Mes su žmona labai daug apie tai kalbam. Kiek, ta prasme, daug labai laiko. Greičiau tie robotai atsirast. Bet žinot, tie robotai neišsprendė. Pavyzdžiui, aš nusipirkau robotą, kuris pjaun vėją man. Nu, tik už per robots, tai reikia artificial intelligence. Visai jau to reikia viską darytų. Tipo, reitų vėją nupjauti robots. Ir kavą toliau gaminti dar. Ir kavą, ir tik negerai padaro. Ne, bet kavą, matai, jau, čia man atrodo jau tas ritualas, kur jau to pačiam. Aš tai manau... jau tą irgi pats darausi. Ne, aš daug dalykų pats darausi. Bet kam esmė, mes irgi su žmona dažnai pasikalbam, kad kiek to buiteko, kiek atimto laiko. Jo. Nu, matai, ne visiems duota yra tokia gyvenime dovana. tai ką jis ten pasišnekas? Kad labai daug buiteka yra. Ta prasme, tu nori kažką padaryti gyvenime. Paprastai kažkokį... Gerai, mes dabar norim čia nufilminti kažką, ne? Mes ilgiau, kol pasistato mikrofonus ir kameras, negu filminam. Tai taip. Dar čia reikės važiuoti, dar reikės susitarti, dar reikės parašyti. Lietkalnė dalyk, supranti. Jo, ir va tą lietkalnę viršūnę, ir dar kas įdomu, kad tą lietkalnę viršūnę vis dauguma tik ir mato, ne? Na. Mes pasižiūrim į socialinius tinklus, matom lietkalnę viršūnę, visi tokie nuostabus, tokie gražus, bet kaip iki to jie eina, mes nematom, kad mašina aptaškė, kad suplyšo kažkas, kad paskolą yra paėmę ir gaunas tada, wow, visi atrodo tokie nuostabus. Bet iš tikro visi panašiai tą patį buiteką daro, žinai, panašiai ir tus rūbus reikia išsiskalbti. Tai gal valgyti. Tada fair enough, nėra čia ko parintis, kad vis tik tai rodo, nes visi taip tame gyven, rodo savo gal, rezultatą. Jo, dauguma, ne visi rodo rezultatą. O ką tu rodai? Nu, aš turbūt irgi link rezultatą, kartais ir procesą, bet žinai, vat... Man labai įdomus procesas yra. Dėl ko mes ir pastatom kamerą aukštai vieną, ką rodytų visą, kaip mes čia sėdėm, o ne tik tais gražiausia jau kampelį. Matai, rodyt procesą vėl, buiteks prasideda, vėl darbą daugiau reikia įdėti, pamantuoti. Ką daryt su to buiteku reikia, aš nebežinau jau. Ne, reikia mėgauti. Nu. Pasimėgauti buiteku. Ten... Reikia kuo mažiau turėti, aš priejau prie išvadas, čia mano subjektyvi labai, bet... Išvada toje, kad reikia nieką neturėti, tada nieką, kaip hiperbolės dainuoja, ne? Nieko kaip? Neturi, tai ir nereikia nieko, nebent gardesnio duonos kasnio. Mylimosios pėdsako ant sniego. Toks irgi yra ten? Man atrodo. A čia tu prikūrėjai. Kažkas ten tokia. Dar šokolado biškiui. Bet tavo, nes noriu su tam pasibučiuoti. Visai jums. Nu, žia, aš tau irgi palieku, apsikeistume mikro. ASMR. Čia būtinai reiks klausyti šitą jau sausinę, mane, kad patirtum pilną tokį kaifą. Mane leidė liest pats laižai tą mikrofoną. Taigi bakterijų prisikaupė. Ar tu čia jas nupurški vakarė su ko tai? Mano ir ką, nu, tai darom, žinai, ba, kamantiniai. Teisingai. Va, kažkai labai norėjau sakyti, bet
tu turėjai ką pasakyti. Tai, kalbėjom apie tai, kad kai nieko neturi, tai kažko labai daug ir nereikia. Jeigu tu neturi mašinas, tai nereikia jas prižiūrėti. Apie būtį, dar, žinai, vat, kai šnekėjom, kad vat, labai daug tos būties, ir man įstrigo, žinai, toks prisiminimas, faktas, kažkur skaitytas, klausytas, kad, nu, ten, jeigu varo į vienuolyną kažkas žmonės, tenai pas vienuolius, ten medituot, to dvasinio kelio link, tai pirma, kas prasideda, tai duoda vieną iš pagrindinių praktikų, šluotą į rankas. Jo, jo, tai čia bohengas, bohengas yra pasakas. Viską valyt, žinai, būtent 5-10 metų. Čia ir dabar. Ja, mėgautis paprastu, paprastu. Jo, jo, tai vat tas būteks kartais erzina. Darbas išlaisvina, vienoje bet, tai yra parašyta ant varto. Esi buvęs, o svencimo. Palaš, tu pasakai, tu čia pritvikiniai. Žinai, jeigu tu išmoksti mėgautis tą būtimą, ne, tai tada tu visko gali mėgautis, visur rasti tą fainą momentą ir turbūt tam momente, kai vat darbo momentas tam, nu, nebejauti tam to darbo, gal tu tiesiog išmoksti būti visur, kur kame tam čia ir dabar ir negalvoti apie ateitį, praeitį. Tai ta praktika turbūt ir yra apie tai, kad būk čia ir dabar, ne, kad valai tas grindis ir varai. Čia buvo Hengs yra pasakojas. Kestutis Marčiulinas, nežinai? Jisai mirė pernai ir užpernai amžinatilis. Mes su jo atsimenu prie stalo irgi kažką kalbėjom, valgėm piragiuką ir jis pasakojo tas istoriją. Gers. Nu, tai vat ir aš. Tu virš 20 metų prabuojas vienuolis ar 30, kažkur ten Seulė, pietų Korėjai kažkur. Tai sluzeris. Kodėl? Nes lengva eiti vienuolino, užsidaryti. Nu, jo, pasirinkimus toksai. Va, aš dar nevaju. Lengviausiai ir užsidaryti, ne, į kalnus, nu, varai būti. Bet tu pabūk toj būsinui, miesti, tarp visą šitą šarmulę, va čia ir masterė. Ir išlik toks ramus, tylus, va, ramybėj. Kaip kompus tyliai, užk. Užk tyliai kaip kompiuteris. Jo, tai yra labai daug vienuolių, kurie ten medituoja kalnuose, Himalajuose, kažkur oloje, 20 metų ir išeini į miestą ir sako, ne, mes čia negalim būti. Tai tada irgi labai ribotai prasėdė viskas, ne? Gal jie patirkščiau kitką, ką mes nesuprantam. Tai taip, ten, žinai, pradėt matyti ten astralinis kūnus išidinėje panašiai. Miestas sudėtingiau, aišku, irgi būna. Ten pabūni gamtoj su jautrėjai, ten grįžti į miestą ir tu eini per miestą ir pažiūri žmogui, jak tu matai, ką šudė ten būna ar dar kažkas. Matai, kai jau būteka kažkokį dar. Matai, kad nesimėgau į būteką. Va. Jam reikia, jis sakai, ir pribėga Akropolį prie žmogus, sakai, tau vienuolyno laikas. Varyk į vienuolyną, ten žino geriau. Ne, arba nesimėgau į būtim. Tau reikia šluotas 3000, su kuria malonu šluoti grindis. Įrodai, kaip varą čia. Ir jis nusiperk ir jam neišeidai. Čia vėl galėjo būti jūsų reklama. Mes iš tikrųjų labai daug čia reklamuojam, pradedant šluotą, baigiant Maximas. Techninę apžiūrą ir paskolų. Paskolas ir kas technikinius pravaro. Jo, dar kartą, jeigu turit kas pravaro technikinį, parašykit ten kanalą kažkur. Kanalas eta kanalas.com. Ne, nėra tokia myla. Gal yra, bet mes jo negausim. Šiaip galim dar spėti kurt gal. Nu, bet kažkur parašykit, kur manat, kad mus pasieksit. Jo. Nevarykit taip technikinė. Įsidėkit katalizatorius, ten nedaug kažką tekinuos. Da, suprant, man gali išvyti iš Maroza, bet Maroza iš manis ne. Jau technikinė, aš už dyką neįsiu. Aš jau katalizatorį atgal neįdynės. Tai, tu įsivaizduoji, kiek jį turėtų kainuoti dėti. Nežinau. Jeigu jį išimi ir parduoti už 200-300 eurų, kaip pavyzdys, ten priklauso nuo mašinas, nes ten, tai ten įdėti. Kiek tų metalų, žinai, kokių. Tai tu įsivaizduoji, įdėti atgal naują. Nauja tai pelekas. Nu, ne nauja, dėvėta vis tiek kainuos aš daugiau. Aš manau, paprastą varkę ir tiesiog pasiimt duslintuvą, aš ką nors tokį patį įsidėjau ir vėl tada, kad aš nesmėjau. Vėl būteks. Būteks, jau čia jau. Aš nežinau, kaip to išvengti reikia. Bet va, kaip ir minėjau, ne, neturi mašinas, nereikia ir prižiūrėti jos. Neturi langą, nereikia jo valyti. Jo. Neturi kompiuterę, eini į biblioteką. Bet matai, aš mėgstu gruot koncertuoti ir man vat šitiem dalykui nusivežti reik mašinas. Aš kaip pasižiūriu, aš buvau keliuose tą koncertuose, kai tu groji, tai nu, tu
yra žmogui, kurį atsivež gitarą ir mikrofą ir ten ir viską, žinai, daugmaž. Yra žmogus, kuris atsivež du, nu, pavyzdžiui, skudučiais. Atsiveži savo skudučiais, daugiau ten garsistai garsin, o tu esi ir garsistas, ne? Nu, taip. Tu pats savai įsigarsinti dažniausiai. Ne, nu, kai vienas groji. Žiūrint kaip kur, kaip ką. Bet, okay, bet aš esu matęs, kaip tu... One Man Band, jo, jeigu groji, tada ir įgarsinti. Instrumentus susijungi, viską turi susiderinti, susireguliuoti garsą. Kad tu gruotum į tą patį mikrofą, tau nuimtų ir būgną, ir vokalą, ar dar kažką. Na, ir daug niuansų. Tai čia tiek daug yra stresiuką tokia gal netgi, ne? Prieš koncertą. Būtis. Ai, čia yra būtis. Kaip sušluotę tą praeinim. Taip, čia. Paprasta praktika. Ir tą pagruoti jau yra ką jis realiai, ne? Žinai, pavyzdžiui, vat, man patinka automobilį. Automobilį lakstyti, važinėti, bet man nepatinka jų tvarkyti. Kas liečiau, pavyzdžiui, irgi, vat, irgi analogiški muzikantai ar ten automobilių sport. Tai pagalvo, kiek yra tenai padangs, keisti, tepals, keisti, paprasti dalykai, ne? Šiaip varikliai visada perrenkinėti ten po varžybų ir panašiai, ten važiuoklės, dar ten. Nu, ten mėnesį tvarkai, dieną važiuoja. Tai... Čia irgi to labai yra. Panašiai. Pavyzdžiui, būgnus susiderinti. Nu, vien susiderinti jos, atsinešti. Žiūrėk, kiek varžtų yra, ne? Taip. Ir apačioj, ir viršai. Taip, taip. Ir kad suderinti, reikia sukioti kiekvieną ir suderinti tonus tarp visų. Visur. Bet tu jie suderinti dabar ir jeigu jie atsiveži, nereik perderinti kas kartą. Reik, nes keičia oro temperatūrą. Ir reik, tu kitokią subtilumą jį perderini prieš koncą kiekvieną iš šitų būgnų? Nu jo, daugiau mažiau. Taip, o ne? Žinai. Aš su to nematydau. Man atrodo, tu chalturinai ten, kur aš žiūrėjau. Taigi, tu backstage'i tam, kur atsimeni, buvo ten, kai fotkę darė. Nu, tai čia, kur ant sienos pasikabinė? Turi mano fotkę tą, kur vėl leidimą pasikabinė ant sienos? Čia šitą. Esmė, kad žinai... Ja, čia daug reikalų. Čia daug reikalų. Ne, čia kaip su automobilio sportu. Žinai, ne visada reikia kažką daryti, bet dažnai reikia. Klausyko, nėra taip, kad kol tu darai va šitą, kol susinieši, kol susireguliuoji, pats grojims ir būtų visiškai kaifs, jeigu tu ateitum ir tik sugruot reiktų. O kai dvi valandas tą darai, neši tempi, nusivalai prakaitą, persirengi jau nedarbinius rūbus, o į gražią uniformą. Atsisėdi gruoti ir tu jau pavargęs tarsi. Ar kažkoks, taip, nu, yra tas. Nes dar atvažiuoti 3 valandas reikėjo. Dar tu esi man pasakos istorijų, kai tu važiuoji autostradą ir tau ten būn likę nebedaug minučių atvažiuoti ir tu stoji degaliniai ir ten už centus tik gali eiti į tualetą ir ten kitas nelaimės. 33? 33 ir ką? Nu, ir dar nėra popieriaus. Ir atvarim. Va tokios vaistolės. Va čia baiteks prasėdė. Va čia pasimėgauti jau svetimu popierium. Jau yra išminties reik turėti. Ta lasdelė jau gali padėti, kad nesiektų manęs. Tai jo, yra... Klausyk, suderinti neblogai. Na, kurgi čia suderinti? Nesuderinti visiškai. Ne? Nu, man jau, man ir, čia, jeigu momentai, nepatink, kurį... man galėtų duoti. Aš susiderinsiu. Nu, žinai, ne. Tai gal čia reikėjo ir tęs dar tą šitą reikalą. Na, tai kurgi čia... Čia buvo reklama. Reklama. Čia galėjo būti jūsų reklama, kaip... Ne, čia buvo reklama. Žinai, ką aš dar noriu pasidalinti. Aš vakar, nu irgi, taip va, apie tą, kur tu sakai, dėliotis dar galim pritemti, kur kardingstų nors. Tai vakar buvau Stingo koncertas. Stingu? Sting. Stinga, tu man pasakai, kad ja. Ten... I'm a lelie, tai... I'm a legal lelie. Čia ne tas, ne? Tas. Dainavo aš šitą dainą? Tai aišku. Berkiai? Ne. Tai, žinai, kai tu jau daug esi padaręs, tai visi tie pasauliniai muzikantai turi savo technikus, žinai. Nu, jis jau pats gal neatsinešiau mikrofonų ten ir nestą. Viską atnešai ir gitarų suderinai ir būgnininkų. Ir paduoti, ir uždė tą gitarą jaučiau. Jis pats net neimno stovai. Šiaip jėme. Yra tas moments, kad galimai taip ir buvo. Bet esmė, kad tu, jo, gali būt, žinai, savi, savo, ašį ir... Tu gali išmeditavęs ir įeiti iš karto. Taip, ir Zai. Žmonėm pertikti tą. Bet jeigu išmoksti dar to, po viso to buiteko pereiti tą, šitą. Tai tada, žinai... Gali Stingą aplenkti tada. Tada... Nes jis irgi perėjo tą kelią. Bet Stingas tu perėjo, perėjo. Jis perėjo visą tą kelią šitą. Tai, nebuvo taip pat iš... Aš atsimenu kažkada, nu, biškai
kažkada pikti simdavo ant tų muzikantų, kurie jauni ir iš karto išpopina ir nebūna praėję pro šūdus. Praėjo blembo per to, per ugnį ir vandenį, ten audra ir dykumą. Ten patirčių kažkokų nesusirado. Aš žiūrėjau nesenai, šiaip ambairė. Man būdo šitas, dabar tai toks, nežinai, nėra. Bet esmė, kad visos tos patirtis užgrūdina ir nuduoda, žinai, susteina tos tūrio žmogui. Ir paskui ateity, kai jis jau groja, jam kažkas atsijungi, jisai nueina ir sako, pasitrauk, aš pats moku. Nu, ar ten batas iš minios perskiria. Nusukau kažką. Čia dabar sugeda jau viskas. Čia, supranti, čia... Čia ne juoks. Čia viskas pas tavyje. Suvesiu tuo slaptažodį. Čia netgi veik pas tavyje. Tai reikia pajungti, galim pagruoti. Ne, tai ką čia gruosi, kai nemokai. Tai va, tai supranti, jo, reikia irgi ta natūrali atranka būna. Aš žiūrėjau nesenai į Google, tiesiog įvedžiau, kas yra daugiausiai peržiūrų turintis Spotify žmogus pasaulyje. Perklausau, kaip čia paninti. Ir nustebau iš tikrųjų, galvoju, kad bus kažkas iš senų atlikėjų, tokių kaip, nu ką žinau, Beatles ar ten kažkokie Scorpions ar Smokė ir buvo Ed Sheeran. Širins? Taip, ir jisai mėnesį 80 milijonų per mėnesį peržiūrų ir daugiausiai gabalai ten po 3 milijonų surinkė. Uik, tu širins šitaip. Ir aš nusistebėjau jis pakankamai jauną amžiaus, atrodo man, aš nesidomėjau jo istoriją, bet man toks jausmas, kad jis biški prašoka kažkurios etapus, gal ar ne? Ar jisai visgi... Ne, jisai grodo, aš kiek žinau, kad jisai grodo kasdien gatvėj su gitara. Nu, ir taip staigi, bam, kažką. Nu gerai, tavo manimu, jis yra ultra profesionalus ir verts pirmos vietos, ar jis turėtų būti penktoj tik tai kokiai? Nes aš manau, kad yra, nu, gal stipresnių gal lygiai. Aš manau, kad čia labai didelį darbą atlieka... Produceriai? Vadybininkai? Vadyba. Taip, galima iškelti, ne? Mes dabar irgi su grupė išleidom gabalą, ten klipą, žinai, ir... Sudaryk, tu nedarsi, jeigu ten kažkam... Nepadaryti, jis susunku. Sakai, Ečerant. Aš turiu vieni, kad... Nesaldainius valgia mokyklai. Turi kažką pažinoti. Ne, nu tu viens tu nepraeisi niekai. Viens tu negali padaryti daug. Tavo dienoj laiks yra ribuots, ne? Ir tu kažkas už tave kažką turi daryti. Natūralu. Turi arba čia labai geras gabalas, kad žmonės pats... Bet čia ne viens geras gabalas. Aš po šitą įsijungiau jo gabalas paklausyti ir aš pasijungiau 5 gabalas ar 3, kurie yra virš 3 milijardų peržiūrų. Nu. Nu, aš čia ne mano skonio gal tie gabalai, bet jie yra geri. Nu, jie yra... Aš juos žinau. Visi juos žino. Man kam pajungsi, jie sakys, aš esu girdėjęs. Nu, esmė, kad matai... Aš nežinau, kaip ten yra. Dar vat irgi šitame esu, kad kaip čia iš save išsiprominti ir panašiai. Tai va dabar prominu. Ir prominos, žinai. Turi 20 sekundžių ir bus pertrauka. Kaip, žinai, save išreklamuoti. Ir, čia irgi toks darbas. Ir ką aš norėjau pasakyti? Kad nori save išprominti. Ne. Tai yra... Nu, čia reikia ir investicijų ir panašiai, bet va, ką norėjau pasakyti, tai simt būdo, žinai, per radiją skamba kažkoks galas, nu, kas per šūdų krūvą visiškai, nu, kaip čia dabar leidžia. Trečią, penktą, šeštą kartą jau giriu, o, visai gers. Visai eina. Ir aš manau, kad labai didelį momentą sudaro, kad gabalas pasieks, tai jo pušinimas. Daug jo reikia. Kartojimas. Ir tada žmonės jo pradeda jau kaip ir norėti ir panašiai. Aišku, turi kažkas ten ir būt dar tame, tai žinai, iš tuščia nepadarysi. Nu, tai jo, ir jeigu nėra kažkokių biudžetų pažįstamų, kad tos radijos grotų ir kažkokie tinklai ir kad žmonėm įrašinėtų, žinai, pasąmonę, tai, nu, sunkiau, žinai. Ir tada vėlgi pralenda tik stipriausiai. Gerai, tai einam. Tu čia vėl pauzė? Į lengvą pertraukėlę. Čia reikia padaryti pauzėlę. Pauzėlė. Ir važiuojam toliau. Reikia įsipilti vandenuką gal kokią? Įsipilsim vandenuką. Ir grįžtam. Sugrįžime po pertraukėlės. Reklamės. Pasitikite. Laidos vedėjas Anupras.
Girdi, tu praleisk mane atsisėst. Praleisk atsisėst mane. O, čia ekvibrilialistika gali užsiimti kaip cirke. Pasiemi, prisidėti daug visko, va taip, piragėlių ir taip eini. Kaip vadinas tas žodis? Ekvibrilialistika, man atrodo. Ekvibrilialistika. Bet tiksliai nesu 100%. Tai dėl to ir ekvibrilialistika. Nėra accurate, very accurate. Žinai, ką aš dar noriu pasakyti? Toks irgi įdomus vakar važiuoja po koncertą. Ne, čia irgi yra tas, buvo daugam. Važiuoju, žinai, jau miestį kažką ir žiūrėjau, tuf, švies, tuf, bliks, gal pizda, nufotkino, fotikas. O žiūriu, ten paprasčiausia šviesa nuo pastato kažkokia. Su blizgėjom. Jo, jo. Ir aš ten, tuf, iškart spidometra, kaip ši greitis, kaip ši dairos, nėra to fotoaparatą. Bet ta šviesa sukėlė tokį baimę, toks čia jausmas, toks kaip su peiliu perdarta, žinai, toks tikš būna, toks čiuk, čia ir toks galvoja, taigi dzinta bauda. Ne, bet šiaip, jeigu būtų... Nėra visai dzinta. Ne, bet... Bet jo, nu, nėra tai baisiai, kaip... Kas, 20 eurų, ne? Nu, ar kad ir 100, tai nėra tokia reikalaujantys. Taip, bet kiek sukelė, čiuk, kartais pagalvoju, tu nueini va, tai tą patį restoraną kažkur pavalgyti ten, su vakarienė draugė ten išleidi ten. Nu, whatever, nu, 3 eurų. 3 eurų iš taškai. Iš taškai. Iš taškai, ne? O ta bauda irgi, ten daug miest, kiek ten viršės irgi bus kokį 3 eurų. Bet kažkoks... Bet kaip skiriasi tas, jausmas, su draugą, kai nueini, nėra tokia, va, o čia... Bet pagalvoju... Baimė. Vat kažkokia programa, ne, įsitikinimas kažkoks. Kad čia yra blogai labai, ne? Bauda. Praras bauda, jau yra taip, ne, žemos vibracijos. Pagalvoju, nu, taigi, aš ir kaip. Kad čia reikia dabar. Pagalvoju, nu, tai tik tai, vat kažkoks pinigėlis, ane, kur tu, nu, vat kitą kartą ten labai lengva laiką rankas duodė. Mes kasdien nesąmoningai reaguojame visokius dalykus. Mes einam, pamatom kažką ir... mums sukelia tam tikras reakcijas, kartais mes net ne kartais, o dažnai nepastebim tų reakcijų organizmo, kaip, tai vat, kai kyla stresas kaip, vien dėl kažko. Kaip, vat, žinai, tą proto aštrumą ir tą tokį lankstumą palaikyti. Vat, kad mieste, o ne kalnuose, nuolat galėtum meditaciniai būsinti. Nu, tokio, bent jau ramybėj. Ramybėj arba savęs kontroliai tam tikroji, nu, kad tavęs... Savistabai. Ja, mes čia vėl su kažko kalbėjom, nes jinai, kad ne hormonai mane valdytų, o aš daugiau mažiau prižiūrėčiau tos hormonus. Taip, kad šviesos bliksnis nesukeltų baimės, o tiesiog... Nu, matai, čia vėl, kas kokias patirtis turi, pavyzdžiui, man nesukelia baimė šviesos bliksnį, yra panų, kurie bliksnį pamatė šipsuotis, baimėtis. Ne, čia, žinai, mašina važiuojant. Ir lūpas išpučia. Jo, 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 aš iškart lūpas pučkitas. Nes galvoju, kad fotkin ją. Galvoju, kad ją fotkin, jo, jo. Aš paleidžiau ir... Jis vaizduoja, jeigu negražinu fotkis tą kamerą. Nu, ateis tą baudą ir dar negraži nuotrauką. O tai palauk. 3 eurų už nuotrauką ir negraži. Dabar susitvarkyti reikia. Nu, tai krūtinę biškitą atleidžiu. Šitie kamerų, klausykit, nu. Taip. Čia mes... Tai vat, tas irgi, vat, aišku, čia viskas čia įdėliuojas nuo to, kokia vaikystė, kokios patirtis prieš tai yra. Ar buvo, aš tavęs juokęs dėl inkariukų, ar nesijuokė? Taip, taip. Ar fotkino mokyklą, ar dėl... Aš mokyklą visus fotkino. Ar su blicu fotkino, ar... Su blicu varydavau. Tai tada jie irgi. Jie irgi. Gal bija blicą. Galbūt, kai jinai iš kartų... Nepasiruošus fotkino, žinai, nepasidažius ten. Ba, tai netokia. Galbūt, matai. Tai va, matai, tiesiog tokia, toks va, šviežas išgyvenimas ant pamąstymo. O tai kaip mes galim link to eiti? Aš manau, kad, žiūrėk, mes... Pirms dalykas tai šnekėti ir stebėti, neignoruoti to momentu, kas kad yra atsitinka, toks, ne, kas ką iškelia ir pagalvot biškiam. Taip, nu bet klausyk, va, tu varai mieste, varai kažkur būni į koncertą, iš koncertą lėki, skubi bėgi, ne? Ir tai kel jau stresą vien tai, kad tu skubi, iš karto susuk vidurius ten į toletą, reiktų objektų tą stradą ir panašiai. Čia tikrai istorija, aš jų antrą kartą paminėjau dėl šiaip savo. Bet atsimenimės, kažkada mėgojom kopose per naktį Klaipėdoje, ar ne, kur mes ten, Nidoje, nu kažkur, mėgojom kopose, žvaigždutė šviečia, jūra, o aš viskas fainai, ne?
ir ten nėra kažkokio streso, ne? Tiesiog, ai, buvo irgi, važinėja pareigūnai su tuo švietinėje. Aš nežinau, ar pareigūnai, bet... Bet kažkaip buvo, kad tikrin ar kopose nieks nemėgė su tokiu prožektoriu, ne? O jūs ten kažką... Galbūt. Bet va, vėl, skirtingi žmonės, skirtingi reagūnai. Ja. Bet dabar žiūrėk, mes gulėjom, ramų, faina, ten turėjom, mes, man atrodo, vandens kažkokio atsigerti ir ten sausainių gal, ar čipsų kažkokių, ir ten 5 valandas būni visiškai ramybėj. Gamtoj. Muzikytė faina. Muzikytė, muzika gera buvo. Akas leida. Akalanie ir garsas geras buvo. Akas leida. Žibėla, viskas gerai. Tai va, tai va, jau ramo, ne, bet mes sąmoningai nebūnam visada tokie, ne, mes va turim tada bėgti darbą, turim skubėti koncertą. Kaip padaryt, kad nereiktų skubėti ir aš noriu, žiūrėk, jeigu tau duotumėm pasirinkti ar nuolat varyt po koncus mieste čia būt suktis ir panašiai, arba tu gali visada va taip čilinti ir gulėti prie tos jūros. Tu vis tiek rinksies jūrą labiau, ne, nu kaip pavyzdys, šitą momentą negu aną. Bet kaip padaryt, kad mes galėtumėm pasirinkti? Nu, po gerą stresą geriau ir paskui išsijungi. Matai, kaip padaryt, kad daugiau būtų to džiaugsmo, negu va to buitė? Aš manau, nu vat, tam skubėjime, visam tam dalyke, nu tu gerai varai kažkur aktyvę, ne, aš tarkim varinėjai ten koncertą ar kažką, kad ir skubi, kad ir vėluoji, bet gali nestresuoti, tiesiog darai tai, ką reik daryti. Kam nu, bet dabar... kaip tu nesitresuoji, jeigu koncerts jau prasidėjo, tu dar vėluoji 10 minučių, tu vis tiek stresas, natūra, tu atsakingas žmogus tau. Ne, tai tada... Jeigu kons prasidėjo ir tu 10 minučių vėluojins, šį čia jau pipinti reikės. O dėl ko tu lėki tos konsus? Bet čia jau pipinti reikės. Ja. Atsitiba, man pipinti reikės. Reikės susirasti. Nuimsim kažkur. Ne, nu tai padarysim kažką. Dabar klausyk, tai bet dėl ko lėki tą konsą? Nes reik tą įsidėti katalizatorių mašiną. Nu taip, ir gaunas, kad tam, kad mes tą buiteką turėtumėm, nu taip. Čia jau žiūri, kur atstas prasideda. Jo, tai aš žiūriu, iš kur prasideda. O tai dėl ko mes lekiam ir stresom? Nes šiaip neliektum, gulėtum pajūrį ir viskas. Bet jeigu tu paragulėsi metus laiką, tau kitais metais baigsis pinigai. Ir... Na, matai, man šiaip patin koncertuot man tas dalyks, bet čia, jeigu šiaip, kad kiti gal žmonės turėtų savęs paklausti, kodėl aš kodėl tai daro, darau, ne? Kodėl būtent darau kažką, ir, nu, bet jo, labai daug žmonių atsakys, kad reikia, aš labai daug žmonių tai klausiu. O čia vaikam reikia. Vaik, bet daug žmonių tikrai reikia pavalgyti, už brangę elektrą susimokėti. Aš dabar galiu paklausimą, kad buvo diena, kada jūs nepavalgėte? Ar yra buvę tokia sunkia? Man yra buvę. Man irgi ir bet buvo, tai nebuvo, bet aš galėjau sąmoningai keliau be pinigų po Europą autostop. Bet vis tiek nebuvo dienos, kad nepavalgyčiau. Vis tiek kažką kažkur rasdavai. Vis tiek kažkas, kažkokia žmonės situacija. Gal, tai gal tada labai naudinga yra patirti tą dugną arba tokią situaciją, kai buvo labai prastai, sakykime. Taip, taip, tikrai. Ir tikrai. Tada tu žiūri, kad čia nėra tai blogai, netgi kai tau viskas griūna ir tu praradai darbus ir viską, tai čia nėra pabaiga, dar yra, oi, kiek toli, ne? Taip. Kiek žmonių yra milijardų skolose. Nu, Donald Trump, pavyzdžiui, 10 ar kiek kartų yra bankrutavęs iš vis per istoriją ir minus daug milijonų, ar 10 ar 100 milijonų minus. Ir vėl išlipdavo ir vėl. Daug žmonių nėra minus 100 eurų buvo niekada. Jie visada turi, arba 100 turi, arba nulį. Jo, jo. Nu, čia toks turi daryt, supranti. Nu, kaip turi daryt? Reik daryt. Reik vaiko pamaitinti. Kažko reik daryt. Į duonas, į bulkėlis nupirkti. Ir toks dar. Reik tiek tai šikti myšti. Jei neėdi, nereik nešikti. Ir tai, kartais nereik. Reik pamiegoti, pavalgyti ir tuštinti. Daugiau kiti dalykai kaip ir ar tikrai būtin. Čia pamatiniai tokie. Pamiegoti, pavalgyti ir tuštinti. Čia nu, kas reikia. A visą kitą jau apie saugų, nebereik. Visiškai Maslo piramidės pirmą įmė, ne laiptelį tokį, kur... Ne, čia mes būtinė. Apie žodį reikia. Apie reikia. Apie... O tai kuo tada čia dabar tuos patus koncertus blaškais? Ko ten skubi dabar? Tai nevažiuoja kokią kartą. Ne, kad kartą skubėjau į vestuvius, tai nereiškia į koncertus labai skubu. Koncertus išlieta tu varai. Na, vėlgi, kaip pažįsti. Katalizatoris nebuvo, kad technikai nebuvo, tai žinai. Katalizatoris pats nesusitvarkys. Jo, jau, reikia koncert.
Tai gavote be tų koncertų kažkur prieinti. Jūs turite krikštynas, ar turite vestuvės? Ar galbūt jums gimsta vaikas? Daumantas Lukošiūnas pagros bet kokią progą. Ir 80-mečiui, ir jūsų gimtadieniui, ir be progos gali pagroti. Groja taip pat ir pakastynuose. Tik kainas kitos jau. Taigi, mėlyjei ponios ir ponai. Tas labai neblogs, reiks man tą nusipirkti. Nešiuotis ar tai kišenė. Čia labai geras toks prisiminimui. Vat eini, paėmės trasiuks barkšt per tą ir vėl romų. Jis iškart toks raminantis. Iškart va, pagalvoj, ką reikia. Iškart nebereikia nieko. Barškuolė, čia iš ką tau bereiks. Tokia situacija. Jo, tai va, tai... mes šiandien kažkaip apie tą reikėjimą, ne, kažkaip viskas. Bet reikia, bet tai reik, tau irgi čia visko gyvenime, va, į kompiuterį ir kiek išsikel, tiek ir reik, kiek nori, tiek ir reikia, vėl. Čia vėl gali iš traumų, jeigu mes kažkada neturėjom kažko, taip, dabar gom, ką reikėtų. Oi, tikrai šito pažiūrit savi, kad būna šitas. Kažkada negalėjo nueiti va į tą kavinę, ne, dabar labai norėčiau nueiti, ne kad kitam parodyt, kad nuėjau, aš kažkada vat, namuos negalėjau to runeskai pažinai žaisti. Tik bibliotekos. Tai praėjus daug laikų. Praėjus daug laikų, žinai. Čia prieš kokius 5 metus aš atsiradau tą pat seną runeskeipą. Aš jį žaidžiu taip, kaip aš būčiau žaidzi vaikystį. Čia kaip su čipsais ir spraito? Ar kaip ten? Kiek tu ten, sakai, 12 metų buvo? Ar kiek? Kas apie ką? Čia? Ne, kaip tu žaidėjai tą žaidimą, kaip būtum žaidęs? Kuom ne, tai aš tiesiog žaidžiau daug, žaidžiau ir praėjau ten vis misijais, ten kažką. Ja, bet buvo ant stalo apdėta maistą, ten čipsiu. Tai aišku, žinai, per naktį kažką, žaidė, su kineskopiniu monitoriu. Kažką, ten tutorials print, ten pagrindin ir toks tu, ir toks. O, padariau. Padariau. Viskas. Ištaisiu tą vaikystės svajonę. Yes. Kažkas, mes galim sugaišti visą gyvenimą taisydami tą svajonės. Kaip padaryti, kad nereiktų? Čia, vat, tikrai taip. Kaip nujungti, kad nereiktų? Tai tą reikia nusipirkti jau, ne? Barškuolė. Bet vat, jo, jeigu aš vat, dar dabar žaisčiau runeskaipą, ne? Nes yra žmonių, kurie žaidžia 50 metų vat, po 5 valandas į dieną. Tada būtų toks klausimas, ar čia... Gerai, ne per ilgai, bet aš vat pažadžiau, patenkinau tą savo vidinę vaiką ir toks atėjo susipratims, kad nu, tai niekur ne. Kad aš su savo buvimu, nu, aš apie kitką. Man smagiau pagroti žmonėm kažkokią patirtį iš gyvenimo suteikti, žinai. Tai tau šiek vėl reik dėmesio kažkokio gal tada iš žmonių. Gal vaikystį negaudavai, kol su skudučiais, nes bičias, kuris gruoja su elektrinė gitarą ar su bosinė, jį labiau žiūrėjo mergaitės. O tu dabar jau su būgdais jau ką tu? Kažkoks momentas tikrai buvo vaikystį, kodėl pradėjau groti, gal žinai, kad mergaičių būtų, žinai, kažką. Ne, su būgnis, kai pradėjau. Bet su skudučiais irgi vis tiek, tu, žinai, ten šiai dienai tau ant scenos pasirodė. Tu galėtum tokį, neturi, bet galėtum. Groji su užlūpinės, groji kažką ir nusipirti normalius skudučius. Nu ką, žinau, iš Palangoj atkirsti iš to indieną, kur ten groji tokie. Ir kažką tokia beat geras, ne, ir dobė, ir toj dobėjai liek tik tais kažkokia harmonija važiuoja, ne, ir tu su skudučiais įvarai kažką. Labai geras, nesu matęs tokio. Taip, bus kaip tas indiens paskai. Ne, bet tu kaip iš pavarai vėl užvarai toliau. Negalim skudučiai imti, sprant, nes baigsis kaip tam indienui. Gros paskai Palangoj, basankai prie to bičiuką, tarp kitko, jeigu tu gruotum Palangoj, aš čia kaip mintis, aš nežinau, jeigu kada nors tau reikia susitvarkyti mašiną ir baigęs pinigai, šitą galėtum irgi uždirbti, bet pasistatęs tą, ką tu esu matęs kaip ir konca groji Palangoj, ne? Ir 2 valandas gruotum taip, aš manau, ten nebe 10, ten 100 eurų surinktum. Tikrai gerai ten būtų, nes tiesiog gruotum. Nu, mat, ten yra niuans, kad ten bet kur nepasistatys. Aš Vilniuje praeitą vasarą berods tiesiog būgnus pasistatytų, biškį pagruodinau, kai sunkiau būdavo. Kiek per valandą įvarydavai? Nu, ar per 2, nežinau. Nu,
šimtelis būdo, per valandą. Žinai, kažkur. Tai va, tai įsivaizduok, palangoj tu pagroji savaitę laiką, kas antrą dieną, po 2 valandas, ane? Tai čia gali varyti kelis tūkstančius eurų per mėnesį, realiai, jeigu labai žiūrėk. Bet tu nepažiūri to momentą, kur mes šnekėjom, kad būgnus susistatyti ir nusivežti. Taip, aš suprantu. Kiekvieną įdėklą sudėti atskirti, tu, nuvežti, išsikrauti, susistatyti, vėl susidėti. Čia ne valandas klausimas, čia yra 4 valandų reikalas. Nu, čia ir daug darbo. Ta, turiu išsirašyti, kad meskit, kad nebarškėt. Ir supranti, čia nėra šiaip, kad pagroti. Jeigu aš jau groju, tai aš jau nu savęs daug atiduodu, kad žmonės įmestų tą pinigą, kad jiem įdomu būtų paklausyti, kad kažką ją gautų. Ir čia tikrai daug energijos ir fizinės ir tos kūrybinės, dvasinės. Na, ja, bet jeigu tu mėgsti koncus ir iš konco tu gauni kažkiek, neklausiu kiek. Tai koncai fainiau. Jo, fainiau, bet ir čia gyvus koncas. Vidas Bareikis, man atrodo, gatvėse jau kažką panašaus grodo ir jis per tai... Nu, tai aš ir grodau, nu tai irgi, tipo, gatvėse grodo, aš anksčiau, nu, tipo, po Europą keliau be pinigų, tiesiog gatvėje grodau. Tai tiesiog aš to jau daug turėjau, praėjau. Nes aš kartais matau, kad yra žmonių, kurie stragdina labai, nustringa kažkur ir sako, ne, aš jau gatvėje su gitarą negruosiu. Jisai ten groja kažkokioje ten kompanijėlė, kuri mėnesį 500 eurų vos susikrapšta, kai tuo tarpu su savo 10 dainų jisai mokėdam su gitarą užsidirbti 2000 kitoje vietoje. Aš suprantu, kad muzikantui gal yra sunku per savo perrikti. Gal jam užtenktų 500. Ne, vat jeigu neužtenk, neskundžia žmogus, žinai. Tai vat klausims, ar tai nėra levelis gruoti gatvėje, nes aš manau, kad gatvėje gruojams yra lygiai toks pat vertings kaip ir koncerte. Kiti gal neleidžia savo išeiti gatvėje, nes taip pat jau gatvėje bomžai, žinai. Gatvėje gal daugiau charizmos reikia turėti. Tau jos netrūks, aš manau, mėgstinį turi plauks pasileidęs, čia esu kaitą. Daba susiryšis. Daba susiryšiu jau į dar labiau. Kad neuždominuočiau aš čia per daug. Va, tai aš žmoną jau turiu, tai čia dominuok dabar, gal kas pastebės. Ne, tai paskui žmon be vyra liks. Ne, baigtum. Baigtum. Nu jau kągi, klausyk. Aš viską kontroliuoju, aš teikteliais. Gerkim jau šitą. Dar šokoladą biškį čia to, nes man negali valgyti daug dabar. Man viskas. Šokoladą yra baigiam. Gerai, aš dar įkalsiu. Aš kaip sakant, kadangi mečiu šokoladą, tai galiu kartais pavalgyti. Paskutinį. Po paskutinį. Aš taip su rūkimu darydau. Aš sakydau, nu, kadangi nerūku, tai aš galiu parūkyti kartais. Jį nebėrūkydavai taip. Bet nustau šitą daryti, nes stovau savo meluoti, tiesiog tas pasijaus, žinai. Nes tiesiog, kai 5 eurai kainuoja, taip kainuoja, tu rūkai, nerūkai? Nerūkimas. Kiek dabar kainuoja cigarečių pakelti? Bet tako kokia? Ne, žinu, aš cigį nerūkėdau, tabaką. Man cigės slikšt. Tai šiaip, va dabar visai, kaip čia, prieš kokį mėnesį dar rūkydau, gal prieš porą. Nu, blema, tas rūkimas, koks yra kreis dalykas. O kas, jis žemintavė, ar kas, dėl ko tu rūkydoji? Man patik dažnai procesas susisūk, žinys, ne, tas susitegimas, dūmo išputimas, bet poveikis pats tabako, taip jisai nužemina, taip užglūšina, nieko atrodo negali paskui daryti, nieko nesinori ir tai jėgų net nėra, atrodo, žinok, ir su ten, nu, o tai labai gal galima tą ritualą kitai padaryti kažkokį. Nu, kaip pavyzdys, gal kažką sveikiau padaryti, kad ir kažką sudėti reiktų. Žguta. Ne, kažkokį sveikesnį. Susičiačkavoji salotas, pomidoriuką, po pipirų įsukį ir taip. Na, suvalgai ir nei žemė, nei kažkas. Nu, kaip pavyzdys, nes aš visada sakau žmonėm, kurie turi priklausomybių, kad galima... Negalima išmesti taip paprastai, reikia pakeisti kažkuo pradžiai. Tikrai taip. Keiti kažką. Na, aš tai išmečiau, bet va tas rūkimas, kodėl rūkimas būna sunku, tarkim, ten po konco kažkur būni, arba vakarėlį ar kažkur. Nu ir yra tas momentas, nu, einam parūkyti, ir eini parūkyti, ir tas socialinis. Ir kai rūkai, ten prasideda kitos kalbos. Jau kažkas fainiau, kažkoks gilus pokalbis. Aš bandęs nerūkyti su jais. Gal lygiai tai dabar nebėrūkau. Nes aš irgi galvoju, kad taip yra, bet kai nueinu, aš pavyzdžiui, irgi visi einu parūkyti, sako, einam. Ir aš tada, jeigu nerūkau, kaip pavyzdys, man... O to nesmirdžinamas? Man tą smirdėjimą minusą atmuš. Man smirdėjimą atmuš, tai kad aš pakalbėti galiu, va, tą socializaciją, pabendraujam, geri pokalbį ir aš žiūriu, aš nerūkiau, jie rūkė, bet kalbėjau, tai taip pat su jais.
Aš suprantu, kad yra tas bet, jausmas. O kaip, ir... kaip pavyzdžiui, jeigu tu nerūkai, ne, ir sakyt rūkančiam, nu ką, einam porūkyti, nors tu neįdėjai rūkyti. O kaip čia padaryti, ką, einam pašnekėti po įkėmą? Na, jau, einam pašnekėti. Taip, čia žiauriai weird. Girdit, vyrukai, einam pašnekėti. Einam pašnekėti. A, tai rūkysim? Ne, aš ne, einam pasikalbėti. Tai va, čia, va, bet čia yra irgi įdomus. Iš filmų, iš visur įdiegta. Kiek aš matau filmų visur, va, tas rodoms yra, su ta cigaretė sulėtinta, kaip ją įsidėti, kaip ją uždėti. Taip, seksualumo simbolis, kaip buvo. Privalai. Anksčiau net daktarai reklamuodavo cigaretę. Taip, pradžiai reklamuoja, kad čia sveika labai yra. Aš iki šiol taip galvau. Gali būt kartais sveika, kai kuriems žmonėms, kurie labai išskridė įsižemint, gali reikėti. Dėl gali to aš į vieną ir leidžios cigaretę. Išsitirpini spiritę. Kažkas atsimė komentą, kažkieno mačiutė ar kažką. Tai ką jūs žolę ten į vieną leidžiatės? Nu gal kažkas leidžiasi. Kažkas buvo grybą, ar aš nežinau, čia tikrai istorija ar ne, bet kažkas grybą buvo psilocibino susileidęs į veną. Aš nežinau, ar čia kai istorija ar ne. Galima ten. Ir jie pradėjo daugintis ten viduj kažkaip. Ta prasme, jam pradėjo augti viduj tie grybai. Aš nežinau, ar čia istorija ar feikinė istorija, bet jam ten reikėjo labai skubiai daryti kažką, kad tus grybus nebeaugtų jie viduj. Jis pradėjo įstripinti. Jis tiesiog patapo grybu. Jis patapo tiesiog, ne prasme, grybs. Gali vadinti, a, girdi grybas. Ir jam pradėjo tripsiai. Bet tada grybavimo savoka. Ką tu? Ein, grybaut. Pas Andrių? Jo. Ir Andrius tau kraujo biškį perpilta. A, tai va, dėl ko vampyrai atsirado. Galbūt, žinok, mes irgi daug ko dar nežinom pasaulyje. Pala, o tai yra vampyrai? Tai jeigu ruoda per televiziją, viskas, ką per televiziją ruoda, tas ir yra. Ir egzistuoja, ką tu galvoji? Pff, Šiaurės Korėja. Jo. Nesen mačiau. Esi matęs 500 eurų kupiūrą, esi turėjęs? 500 eurų. Esi? A tu pablūdai. 500. 500 pinigiukų. Žinote, kaip jį vadin Ispanijai? Ne, žinok, man atrodo, nes matys. 200 geltons, man atrodo, toksai yra. 100 yra žalis. Man šimtai netaip daug, matys. Jo. 500 yra. Pala, aš galvoju. Mama, tai įdomi. Žinai, kad jį Ispanijai vadin Bin Ladenu. Dėl to, kad visi žino, kad toks yra, bet nieks nėra matę. Bet nėra iš tikrųjų. Jį yra, 500 eurų. Aš tau sakau, aš turėdavau ne vieną. Tikrai yra šitas. Va, pažiūrėjom. Ispanijoje jo pavadinimas yra Bin Ladenas. Nes visi yra girdėję, kad toks egzistuoja, bet nieks nėra matę. Va kaip ir tu. Violetinis toks būtų. Yra išleis. Bet čia dėl... Ne, jis yra bet rinkui, dėl, to, dėl to, kad žmonės neuždirba. Čia dėl to, kad jis šiaip yra jau pakankamai nu, didelė vertė, ne, ir tokių turėjo daug, nu, kažkaip, mažai jų apyvartų yra, kitur nepriima, žinau, Vokietijoje ateini į banką, sako, nekeisim, nes čia neaišku, kas čia per pinigų. Šiaip kokių eurų yra. Pala, įvedė euras ir kad, pala, žiūrėk, doleris. Kažkas čia jau iliminacija, kažkas yra. Kažkokią teoriją galim pritaikyti. Tai. O tu esi matęs 2 dolerius? Jo. Žinai, ne, ten sėkmės banknotas, sakyt. Jo. Pas draugą ant gitaros būdo. Priklijuotą. Jo. Gibson nubraukta dolerį 2. Jo, aš turiu kažkur po 2 dolerius dar banknotų. Sako, reik piniginį nešiotis, ką būtų pinigų. Ne, padėt man. Tai galim paveiksliuką gražus. Nes parduotuvėje gi neatsiskaitysi. Čia tu tokiu užsimetęs, tarsi galvoji, kad čia per langą vaizdą, ne? Čia... Bet džiapas, tave pakankų, tu labai tvarking žmogus esi, ne? Nes aš kaip pažiūriu į žmogų, į jo monitorių, į jo desktopą, aš galiu pasakyti, ar jis yra daugiau mažiau... Da, klina paspausiu. O, išlyginčiais, ne? Ja. Gali pasakyti labai daug apie žmogų. Nu, kaip ekspert. Čia atrodo labai tvarkingai į kampą, į skirtingus kampus pagal skirtingas kategorijas. Monitoteros ekspert. Monitoringas. Šiaip tai buvo, žinok, šitie vis irgi tam kampe kažkada. Nesvarbu, bet jie gražiai. Aš, pavyzdžiui, esu matęs tokių monitorių, tikrai istorija. Buvo vienas žmogus, vienai darbovietėje turėjo monitorių ir pas jį ten buvo chaosas tą monitorių. Jis sako, man nebetelki monitorių. Nepilna buvo. Aš esu matęs irgi. Nepilna. Ir mes sumąstėm išeiti, mes pastatėm tam žmogui antrą monitorių ir po 2 savaičių buvo pilns antras monitorius. Žinai, ką aš darau? Aš irgi esu toks biškinė tvarkings, prisimėtau, bet aš čia susikuriu tada
folderiuką ir parašau desktop. Ir viską iš desktop, nu, viską, kas kaip ir nereikalinga, sumetu. Ir tada man čia tvarkinga, taip. O jeigu reikia knistis po tą šiukšlinį, aš einu į desktop ir susirandu. Tai čia paprasta, bet kodėl ne visi nedaro? Susikur. Čia tas pats, kas gali apsimėtyti po kambarį. Ne visi susivokia. Tai čia tas pats, kas tu paėmi ir atsisakai šiukšlių dėžės iš namų ir mėti visur saldainių papiriukus į kampą. Nu ne, tu turi šiukšlių dėžę ir jie dėdė. Čia irgi pasidarai ir tvarkingai. Tai šiaip daug ką pasako apie žmogų tai. Nu, sakyčiau, netgi tas monitorius. Pavyzdžiui, pas mane niekada nebūt paiksliuką ant ekrano, pas mane visada juods, švarus, clean, juodas. Mhm. Kiti sako, o čia pasiūdė. O kodėl tu tai jau? O todėl, kad man sterilų būtų ir netrikdytų manęs visi tie vaizdai ir daug lengviau būtų surasti ten va, tą, ką man reikia surasti. Bet kažkodėl. Kiti pasiūn paveiksliuką, tą irgi aš suprantu, bet aš nemėgstu tiesiog. Gal baterijas daugiau valga su paveiksliuku. Daugiau, žinai, iš šviesos reikia ir juodas. Bet daugiau yra informacijos ir akis biški, žinai, kai daug po tą, ką reikia pasiūn. Bet čia vėl. Ne, bet čia aš kadangi sėdžiu, pripratis, žinai, kai grįždau iš mokyklos pamokų, aš tiesiog sėdėdau, nieko nedarim. Tai aš čia irgi atsisėdu ir žiūriu į paveiksliuką. Tu čia gali išsidėti, kad keistusi, žinai? Gal kas minutę vis kitokį mes. Pavyzdžiui, tu sėdi, esi pušinė ir pysti mieste. Aš tada žinau, kad tada iš tikrųjų sėdėsi, nieko nemėgs. geriau, tegal vienas būna. Jo. Nu ką žinau? Ką žinai, aš tai irgi. Tvarkingas, matau, esi vyriuks. Turi čia visokų įrangėlių prisipirkęs. Turi savo studiją. Ką dar gali norėti iš gyvenimo? Gražu žiūrėti. Aš tai daug ko noriu, žinai. Yra į nulimto. Nu ką tu dar norėtum pasiekti per šimiausius 5 metus? Per 5 metus? Nu, per metus, per 5. Tokia. Aš norėčiau New York'ą nuvaryti, biškį paturuoti bent jau. Po Ameriką. Pagroti po Ameriką. Nu, Niujorke, pavyzdžiui, pagyventi. Kiek? Pusę metų? Nu, jo, tipo, pakoncertuoti. Ko čia tam reikia? Susirinkti šmutikas ir varyti, ar kaip? Ar reikia finansų didelių labai? Nu, kelių tūkstančių eurų, ne? Nu, reikia vis tiek, man atrodo, kažko, kas susiplanuoti, ar ne, dar kažką pasidaryti, dėl ko žmonės sakytų, jo, tu atvaryk pagroti, arba sakytų, jo, varam jo paklausyti. Nu, man labai įdomu, tą turinį, kurį aš esu matęs, kurį tu gruoji, aš manau, kad bet kur toksai gali suėti. Te reikia rasti aišku nišas, gal kažkam barė gera mane, kur žmonės atės paklausyti. Barė, bet suprant, reikia dar šviesų, reikia pasifilmuoti, reikia pagroti biškį, pasidaryti. Save reikia pasifilmuoti ir nusivaizti, kad žiūrėkit, aš darau tokį va, cirką, tokį cirką gali padaryti. No. Tau šviesų gal dabar nereiktų, gali pasifilminti koncę, kuriam jau yra šviesas sustatytas, gal ne? Vien žodžiu, reikia daryti. Yra dar žingsnių, kuriuos reikia atlikti. Tai čia labai gera pamoka bus ir man, ir tau, ir visiems. Aš manau, kad jeigu nori kažką pasiekti, reikia daryti. Reikia daryti. Į viskas išėjus. Svarbiausia daryti. Shootouts svarbiausia daryti kanalui. Į viskas. Nu. Nu, ger. Tai mes irgi, žinai, kažką čia, tipo, irgi. Tipo, mėgstam tos podcast'us žiūrėti, mėgstam bezėti. Bet reikia ateiti ir daryti, atsisėdam, pasikalbam ir paskui žiūrim, kas iš to gausis. Arba mes nušvilps. Gal, kaip gal pradžiai. Jeigu neturi gero mikrofono, tu ryškiai nenušvilpsi. Jau bus garsas netas. Sven, gal pradžiai pirmą kartą, dabar gal mes šnekam, žinai, ne tas pats, kaip be kamerų. Be kamerų ten mes ten tos prikolus, kaldam ten kažką galim. Mes dabar nenori vien prikolus, nes matai, vien prikolai jau atsibuoti. Bet šiaip ta organika biški irgi reikia įdarbio. Iš pirmą kartą taip nesigavom. Tai va, tai padarom tokį testuką. Mes čia šiandien pafilminam ir manau, kad bus ateity daugiau lengvą humorą apie gyvenimą, pamokėlį, tokių visokių klausimėlį padarysim. Aš tau duosiu tą humorą į pamokrų. Daryt, eik daryt, nu. Reik mokytis, egzaminai laukia. Egzaminai. Tai jo, tai žinai, irgi čia va, su grupėm norim kažką ten daryti, o čia kūrėm gabalą, varysim ten Tenerife, filmuot klipų, ten paskui... Oho, į Tenerife matau. Nu jo, jau ten... Jo, reik to vizualą, reik vis gerai, kad gerai. Vizualą, reik to gabalų jau kūrėm. Tarp tų pušų jau užteks. Nu, vis tiek kažkaip kažką. Ir šiaip pakeliau, paskui ten, žinai, kitą rudenį ten varysiu į Vengriją gruoti su One Man Bando projektu. Jau kitam rudenį yra numatyta toks? Jau, jau, jau. Jūs į priekį užsakyti labai toli? Jau. Nes bus kultūros, Europos kultūros sostinė Vengrija kažką, tai jau pakvietė į Vengriją varyti. Tai irgi, sakau, iki to laiko reikia būtinai pasidaryti fainų dalykų albumėcų, kad po Vengrijos turo sakytų, New York'as
Patys rašytų, atvarai. Atvažiuok, vaikinai. Varai. Mes tau nupirksim tų čipsų, jų tu tik važiuok. Coca-Cola's duosim į dar kažką. O ką, o aš tai čipsų, ne, ne. Man tik tai... Tu čipsais čia nesuviliuosi? Nesuviliuosi. Man tik tai tų žalių papirėlių. su Lincoln'u. Tu. Su Lincoln'u. Su to piramidė akim, to. Ja, ir Lincoln. O Lincoln's yra Lincoln? Atiknė ant vieną dolerį. Dabar galvoju. ne, spėjau, kad ant šimtą bus. Lincoln, ant kiek bus? Va. Ai, ačiū ne Lincoln's. Ne. Pala, va man šimtinių daug. Duok man. Franklin's kas čia? O kur jis sumaskė čia tam kadre? Gerai, nu tai smagiai mes čia užbaigiam. Franklin. Su Franklinu. Man Franklin'iukų, duokite keletą. Ir bent jau. Bent jau. Tai žinai, nu, tai kažkokių va tokių minčių laiko einant vis keičias, kai, žinai, idėjos, norai ir kažkas, bet vat, žinai, vat rūdinį tūras nusimato. Ar, kas ten pakeliu į Vengriją turi draugų, kur pagruoti, irgi parašykit. Nes reikia turiuką paplanu galvo. Nu, tai į Vengriją važiuosit, tai reikia. Reikia ir Lenkijoje sugruoti kažkur, vis tiek jau ir ką ir... Gal dar ir, gal paskui kažkur toliau, gal kažką nuvažiuoti. Nu tai va tokie irgi, žinai, visokie momentai. Daug visokių idėjų, planų, minčių, o kaip jau, žinai, gausis, taip jau gausis. Nu tu ir gautis, kai darai, gaunas. Nu. Tai gerai, tai einam daryti. Kažką tai. Kaku? Reik daryti. Va tą sakai, reik tarp pačių pirmų svarbiausių. Pamėguoti, pavalgyti. Į pasituštį. Ir kaku. Tai dėkui tau. Dėkui tau. Einam daryti. Daryti. Ir taigi, ir čia galėtų būti jūsų reklama. Jeigu jūs darot kakų, tai jums reikės popieriaus. O kadangi jūs nenorite kirsti medžių, pasikvieskite Antaną ir jo ranką. Nuplaus, sugražins, tyra ir švara. Antano ranka. Iki. Iki.